intelligent. And we class, we call it. Šeštadienio vakarą visiems krepšinio istorijams jūs sveikina Lietuvos krepšinio lyga, jūs sveikina Šiauliai, kuriuose netrukus dvikova, kurią galima drąsiai vadinti centrinė. Šiandieną Lietuvos krepšinio lygoje Šiauliai prieš Pasvalio pieno žvaigždžių komandą. Čia momentai truputėlį anksčiau, nei viskas vyksta dabar realių laikų Šiauliuose, o realių laikų lieka vos porą minučių, kai tik tai bus išmestas kamuolys aikštės viduryje ir prasidės mūšis, kuriame, man atrodo, turėtų būti 40 minučių įnirtingos, azartiškos ir intriguojančios kovos, kadangi ko gero, bent jau prieš prasidedant šitoms rungtynėms, reikėtų sakyti, kad varžovai yra vienas kito verti, galbūt net šiokie tokie favoritai, netgi šios nuos rungtynėse yra Šiaulių krepšininkai, kurie yra pakilę ant gražios bangos ir po dviejų pergalių iš eilės. Kas iš tikrųjų yra tikrai labai didelis žingsnis Šiaulių komandai šį sezoną. Šiauliečiai yra užkopę net iki penktosios turnyrinės lentelės vietos. Tiesa, aišku, ta penktoji yra sąlyginė dėl to, kad laipteliu žemiau yra kaip tik šiandieninis varžovas Pasvalio pieno žvaigždžių komanda, turinti tiek pat. Tai yra 9 pergalės ir tai yra ne tik tai principinė dvikova, tai yra labai svarbi dvikova, žiūrint į konfiguracijas turnyrinėje lentelėje ir į galimybės atsidurti geresnėje pozicijoje prieš atkrintamąsias varžybas. O, tarkim, tie patys Šiauliai, iš tikrųjų, dabar į tas atkrintamąsias varžybas pretenduoja labai realiai, ko nebuvo galima pasakyti praėjusį sezoną. Taip, Antano Sireikos komanda yra kitokia nei Šiaulių klubas praėjusiais metais. Ir kaip pats Antanas Sireikas sako, jo komanda yra gera dėl to, kad tai yra iš tikrųjų gera kompanija, kurioje gera atmosfera, tik tai pritrūksta meistriškumo, tik tai pritrūksta sportinio piktumo. Kartas nuo karto, tačiau pastaruoju metu Šiauliai iš tikrųjų demonstruoja neblogą krepšinį. Pridėkime dar tas keletą traumų, kurios išretino Pasvalio pieno žvaigždžių komandos gretas. Apie tas traumas ir apie netiktis mano kolegos jau prieš šias rungtynes jums papasakojo. Ir turbūt gauname svarstyklės, kuriuose iš tikrųjų labai sunku prognozuoti, kas yra geresnė komanda. Gediminas Petrauskas neturėtų būti lengvas sugrįžimas jam iš Šiaulius ir dvikova prieš Antaną Sireiką šios dienos rungtynėse. Na ir šiandieną Gedimino Petrausko auklėtiniai, kai kurie iš jų turės padaryti daugiau nei įprasta. Kadangi nėra komandoje tikrai labai svarbių žaidėjų. Nėra Stepo Vabrausko, nėra Liso Šoši ir nėra tai nėra. Žvalgytis tiesiog nėra kur. Stepas Vabrauskas nėra aikštelėje, tačiau šalia jos ruošiasi padėti savo komandai ir tas buvimas taip pat svarbus. Stepo Vabrausko nebus dar kurį laiką ir kol kas reikia tiesiog pratintis Pasvalio pieno žvaigždžių komandai rungtyniauti be jo. Įdomu dar yra tai, kad Pasvalio ir Šiaulių komandos atrodo susidraugaus artimiausiu metu tarpusavyje ir galės pačiupinėti vieną kitą išnarstydama po kaulelį dėl to, kad jau trečiadienį, jeigu neklysiu, trečiadienį kitą savaitę šios komandos susitinka Baltijos krepšinio lygos pusfinalyje ir ten taip pat turbūt bus galima tikėtis kovos. Na, matysime, kaip šiandieną viskas atrodys. Šiauliai šios dienos rungtynės pradeda tokio sudėties: Akimas Raitas, Nikolas Zaitlopas, Arminas Urbutis, Donatas Sabeckis ir Laurynas Birutis, pieno žvaigždžių komanda, Jakansas Lėjus Manigatas, Trevoras Giugas, Večislavas Bobrovas, Osvaldas Olisevičius ir Nikita Balašovas. Šiauliai atsikovoja kamulį ir pirmoji jų ataka, kaip visada. Atakoms vadovauja ir joms diriguoja Donatas Sabeckis, geriausias rezultatyvių perdavimų specialistas Šiauliuose ir vienas iš geriausių Lietuvos krepšinio lygoje, jeigu žiūrėtumėm į rezultatyvių perdavimų statistika. Urbučio kamuolys čia nepasiekia, klysta Laurynas Birutis.
klaidelę, leidžiantį apsiginti Pasvalio pieno žvaigždžių komandoje, o Lisevičius drąsus metimas, iš esmės net neprasidėjo joks derinys šito išpolio metu. Ir savo taškų sąskaitą Osvaldas Olisevičius prisijungęs prie Pasvalio pieno žvaigždžių komandos nuo šių metų pradžios. Atidaro svečių kraitį. 2-0 priekyje. Svečiai, čia dar vienas netaiklus Urbučio metimas, tiksliau pirmasis netaiklus Urbučio metimas, dvi netikslios. Ir be taškų pasibaigančios Šiaulių komandos atakos ir labai greitai viskas vyksta prie Šiaulių komandos krepšio. Dar vienas metimas dabar jau iš tolimos distancijos ir Nikita Balašovas didina Pasvalio komandos pranašumą iki 5 taškų, 5-0. Ir 2-0 pagal atakas. Šiauliečiai vis užstringa, štai ir trečioji ataka pasibaigia nieko, tiesiog išleidžia kamuolį iš rankų Kimas Raitas ir vėl tenka grįžti į gynybą. Nieko nepešos ir toje gynyboje jau 2 kartus iš eilės šiauliečiai tiesiog nespėjo išsirikiuoti. Žiūrėsime, kaip bus dabar. Ir dabar irgi jokių gerų ženklų Antano Sireikos komandai. Septyni nulis, labai lengvai ir nesunkiai renka taškus kol kas šios dienos rungtynių pradžioje pasvaliečiai ir visiškai užstrigę ir neturintis jokių atakos pratesimo variantų šiauliečiai ir po šitos greitos pasvaliečių kontratakos, kurią 2 taškais užbaigė Osvaldas Olisevičius, rezultatas tampa 9-0 ir Antanas Sireika prašo pirmosios minutės per traukėlės. Viešbutis sanatorija, restoranas ir spa Gradiali Palangoje. Trokštančius pasimėgauti ramybę, įkvėpti tyro oro gurkšnį ir pasilepinti sveikatinimo procedūromis, kviečiame apsilankyti ir patirti iš svajotų kūno bei sielos poilsio akimirkų sanatorijoje Gradiali, kuri įsikūrusi vos 300 metrų iki jūros ramioje Palangos vietoje. Puikų žiemos pasiūlymai jūsų kokybiškam poilsiui www.gradiali.com. Pasirinkdami Gradiali, jūs pasirenkate savo poilsio puoselėjimą. Rule number two, you gotta stick with it. Canes, change your soda. Dojus Agro, kryptis į ateitį. Kol kas nematyti jokios gerosios bangelės, apie kurią buvo kalbama prieš šį susitikimą. Šiauliečiai pradeda rungtynes užmygę ir leidžia pasvaliečiams atitrūkti iš karto 9-0. Nuo prie manęs štai dabar prisijungia kolega Ignas Eikas. Gerą dieną, tokia neįprasta, sakykime, pastaruoju metu Šiaulių komandos atkarpa, ta komanda, kuri buvo toji ekipa pastaruoju metu ir labai, na, sakykim, kiek geresnio pajėgumo Klaipėdos Neptūnai veikus ir ta komanda, kuri pervažiavo tiesiog Utenos Juventus ekipą. Dabar pirmasis 2 minutes šiose rungtynėse sužaidžia tikrai ne taip, kaip norėjo matyti Antanas Sireikaučių ir galimybę pelnyti pirmuosius taškus. Na taip, kiekvienas mačas yra vis nauja istorija ir nėra jokios prasmės žvalgytis atgal. Ko gero, nėra labai didelės prasmės ir žvalgytis į priekį. Reikia tiesiog stengti sužaisti kiekvieną epizodą maksimaliai gerai. Ir dabar Akimas Raitas meta ir pataiko pirmąjį baudos metimą. Akimo Raito abu baudų metimai yra taiklus ir iš karto grįžus po Antano Sireikos paprašytos minutės pertraukėlės Šiauliai pasižymi pirmą kartą šiame mače. 9-2, pasvaliečiai Šiaulių pusėje. Ko gero, Šiauliams reikia pradėti viską tvarkyti nuo savos gynybos, dėl to, kad kol kas, štai dabar mes pamatėme pirmąjį epizodą, pirmąją ataką, kuri nesibaigia taškais iš Šiaulių komandos krepšį. Ir Šiaulių nebloga atkarpa, po minutės per traukėlės, Arminas Urbutis pataiko metimą iš vidutinio nuotolio 4-0. Šiaulių mini spurtas.
Bendras rezultatas 4-9. Nu, ko gero, nebūtų naivoka tikėtis, kad šiauliečiai iš karto sudės rankas ir praras nuotaiką ir norą kovoti. Dabar daug diskusijų dėl rungtynių arbitro sprendimo. Šiaip būtų įdomu pažiūrėti dabar šitą epizodą pakartojimą. Pakankamai emocinga reakcija Šiaulių arenoje, kuri šiandien užpildyta tikrai pakankamai. Bet Seif LKL savaitės mačo vertas mačas. To, ką mes matėme čia, nuo Trevono Jūso kamuolys paliko aikštę, tačiau rungtynių arbitrė atiduoda kamuolį Pasvalio pieno žodžių komandai ir šitos situacijos kaltininkas mažo to dar prideda ir tritaškį nuo savęs. Taiklus metimas ir 12-4 Pasvalio pieno žodžių krepšininkai priekyje. Trevonas Jūzas atidaro savo taškų sąskaitą, vienintelis menikas. Dar nėra pasižymėjęs iš Pasvalio pieno žvaigždžių. Starto penketo, o čia ir pirmasis Šiaulių komandos tritaškis Donatas Sabeckis. Atsako taiklių tolimų metimų. Jūzas vos išsaugo kamuolį, ne, visgi nepadaro to Pasvalio perdavimas ir įspūdingai pasibaigė Šiaulių komandos kontrataka. Akinas Raitas. Puikiai sužaidė to labai jau sudėtingo perdavimo trajektorijoje, kai bandė kamuolį traukti Trevonas Jūzas. O čia, čia labai kieta. Pabandė jį uždaryti, bet ne pagal taisyklės Arminas Urbutis. Kieta pražanga, du baudos metimai turėtų būti skirti į Šiaulių komandos krepšį. O dabar galimybė ir Menigatui pasižymėti šiame mače. Jis iš žaidusių Pasvalio pieno žvaigždžių krepšininkų kol kas vienintelis be taškų. Ir vis dar be jų po pirmojo netaiklaus baudos metimo. Tai yra vienas iš rezultatyviausių krepšininkų Pasvalio pieno žvaigždžių komandoje. 11 taškų per rungtynes, 4 rezultatyvūs perdavimai. Menegetas antroji bandymo atidaro savo taškų sąskaitą. 13-9. Vidutiniu 90% taiklumu meta baudas šiame BetSafe LKL sezone. 90% tai reiškia, kad beveik nėra galimybių jog prames. Labai retai tai nutinka, kas 10 kartą. Ir dabar matėme vieną iš tų atvejų. Aišku, dar rungtynių pradžia, dar galbūt nepajutęs metimo yra Menegatas, netakavo iš žaidimo iki tol, netaiklus Raito metimas ir Pasvalio pieno žvaigždžių komandos atsakymas. O, kaip labai lengvai suklaidina pirmojo klaidinančių judesių ir po to viską galėjo iki galo užtikrinti padaryti Nikita Balašovas. Ne ideali, sakykim, tai buvo gynyba prieš šitame epizode. Birutis vienas iš nedažnų atvejų, kuomet jis gauna kamuolį baudos aikštelėje, stovėdamas veidu į priekį į krepšį. Bet vis tiek, atakos užbaigti nepavyksta. Bet Laurynas Birutis pats nusima kamuolį po savo metimo ir tai yra viena iš vietų, kur turės pranašumą. Šiandien Šiaulių komanda tai yra gerokai geriau nei jų varžovai kovojantį dėl atšokusių kamuolių ekipa. Puolime nusimanti vidutiniškai po 12 kamuolių per rungtynes. Taip, iš tikrųjų, atkovoti kamuoliai, žiūrėjau bendrą komandinę statistiką ir viena ir kitoje pusėje, atkovoti kamuoliai ir bendraja prasme yra iš esmės vienintelis toks aiškus Šiaulių komandos pranašumas. 5 kamuoliais per rungtynes daugiau nusijima šiauliečiai nei Pasvalio pieno žvaigždžių komanda, visi kiti statistiniai rodikliai yra daug maž vienodi ir apylygiai. Šiek tiek rezultatyvesnė dar yra Pasvalio pieno žvaigždžių ekipa ir Pasvalio pieno žvaigždės į savo krepšį per rungtynes vidutiniškai praleidžia net po 87 taškus ir čia praleidžia dar 3. Antrą kartą šiandien Donatas Sabeckis paliktas laisvas, baudžia varžovų komanda. 12-15 Šiauliai priartėja iki 3 taškų ir dabar tos labai prastos rungtynių pradžios atrodo kaip nebuvę. Šiauliai grįžta į susitikimą pakankamai sparčiai, o čia praleidžia. Bet gynyboje turi labai rimtų problemų. Šiandien Antanas Reikos auklėtiniai labai lengvai suranda spragas svečiai šiandieną Šiaulių komandos pusėje. Ir dabar buvo vienas iš to labai gerų tokių pavyzdžių. Praleidžia Nikita Balašov antrą kartą iš eilės. Taip. Šį kartą jau nežaidžiant nugarą jam į krepšį ir nežaidžiant vienas prieš vieną. Šiaulių komandos gynyba 17-12 ir trumpa pauzė. Reklaminė minutės per trukėlę. Skaičiai. Visas mūsų gyvenimas sudarytas iš skaičių. Tikimybės yra stipresnė jėga. Aistra. Jei nerūpi skaičiai, jie dega sirgalių širdis, žaidėjų akys.
BetSafe – lažybos kazino. Įsigykite premium plovimą ir su ekstra klap kortele gaukite 7 centų litrui nuolaidą degalams. Circle K. Take it easy. Brandus, tirštas, sodraus skonio. O šis švelnus, lengvas, su gaivia rūkštele. Dvaro kefyras – skaniausia renkatės jūs. Tiesioginė BetSafe LKL savaitės rungtynių, kuris pristato kompensa transliacijas 17-12. Pasvalio pieno žvaigždės turi 5 taškų pranašumą. Nikita Balašovas, rezultatyviausias Pasvalio komandos žaidėjas, 7 taškai prie Nikitos Balašovo pavardės statistinėme protokole ir būtent po jo taškų. Dabar buvome išsiskyrę trumpai tiesa reklaminiai pauzei. Šiauliai tęs ataką. Ir Arminas Urbutis dar kartą pataiko iš vidutinio nuotolio. Šiandien antrasis tokio tipo Armino Urbučio metimas. Ir vėl, trijų taškų skirtumas. Kol kas viską šiauliečiai renkasi būtent iš tokių tolimesnių distancijų arba iš vidutinio nuotolio. Ir vidurio polėjo pozicijoje Antanas Erika daro rokiruotę. Išleido Šarakauską į aikštę, kuris dabar gauna kamuolį visiškai laisvas po krepšiu ir išnaudoja šitą progą. Atsidaro šitose rungtynėse, mažindamas skirtumą iki minimumo. Ir vėl identiškas epizodas kone, palyginti su tuo, kai paskutinį kartą pelnė taškus Nikita Balašovas. Ir vėl rezultatyvų perdavimą į savo sąskaitą įsirašo Menigatas. Ir Nikita Balašovas verčia du labai lengvus taškus iš pakrepšio. Padaręs tą vadinamą įstepautą, nebesuspėjo grįžti prie savo krepšio Vytautas Šarakauskas. Aišku, metai net jie, greičio reikia didesnio norint tą padaryti, bet labai gerai išnaudoja šiandien visas tokias situacijas Pasvalio pieno žvaigždžių komanda, kurioje aikštelėje pasirodo Tomas Galeckas. Sabeckis žaidžia nugarą prie žemesnį oponentą, bet pagalba atskuba laiku, numeta kamuolį prie tritaškio linijos. Sabeckis ir čia jau Evaldas Šaulys provokuoja pražangą, verždamasis palei galinę liniją. Pirmoji Nikitos Balašovo asmeninė pražanga. Ketvirtoji komandinė pražanga Pasvalio pieno žvaigždėms. O, kokį čia metimą pataiko Arminas Urbutis nuo lentos. Pats turbūt nesitikėjo, kad tokią trajektoriją kamuolys pasieks krepšį, bet kamuolys krepšyje ir skirtumas vienas taškas, 18-19. Tomas Galeckas ir vėl laisvas koridorius krepšio link. Kažkaip viską žymiai lengviau ir paprasčiau padaro kol kas Pasvalio pieno žvaigždžių krepšininkai. Pražanga dar prieš metimo fazę. Pakankamai trumpai trunkančios Pasvalio pieno žvaigždžių komandos atakos, apskritai rezultatyvios rungtynės. Komandos kartu jau yra metusios 39 taškus. Dar lieka beveik trečdalis pirmojo kėlinio. Sabeckis dabar jau siunčiamas prie baudų metimo linijos. 5 komandinės pražangas turi Pasvalio komanda ir daugiau nei 3 minutės galės naudotis šiuo pranašumu aikštelė šeimininkai. Antanas Sireika išnaudojo pauzelę ir kažką ilgai diskutavo dabar su Nikolasu Zaisloftu. Pastarųjų turbūt dienų krepšininkų iš Šiaulių, apie kurį daugiausia turbūt buvo kalbama. Ir galbūt net ir tie vaizdeliai, kuris mėto tos fantastinius tritaškius per rankas ir bet kokiamis trajektorijomis irgi turbūt susilaukė rekordinių peržiūrų. Ir aišku, kad lūkesčiai taip pat yra ir akis krypsta į jį, bet kol kas šiandieną visi tie lyderiai, apie kurias daug buvo kalbama prieš šias rungtynes, yra savo šešėlėje. Biručio mes nematėme, Večislavas Bobrovas taip pat kol kas savo šešėlėje ir pirmoji smuiku grojantis Balašovas jau surinko 9 taškus, o Šiaulių komandoje rezultatyviausiai yra Urbutis ir Sabeckis. Arminas Urbutis dar kartą šiandien tiesiog negali pramesti iš vidutinio nuotolio. Arminas Urbutis ką be mestų, sužaidžia nugarą, paleidžia metimą nuo lentos ir jį pataiko.
dabar toks atrodo tikresnis nuo lentos. Iš tikrųjų atrodė, kad dabar ir norėjo nuo lentos pataikyti skirtingai negu prieš tai buvusį metimo atveju. Bet metimas vis tiek pakankamai sudėtingas, taip. Atšokant nuo krepšio, Arminas Urbutis turi puikią dieną. Vytautas Šarakauskas nesusitvarko su Viačeslavu Bobrovu, tiesiog yra labai greitas, labai gerai koordinuotas Viačeslavas Bobrovas. Tiesa, Šiauliams tai tik tai pirmoji komandinė pražanga šitame ketvirtyje. Antroji, dabar antroji. Turėjo, dabar antroji yra įrašoma Šiauliečiams. Čia metimas skrieja pro šalį. Šiaulių komandos atsakymas ir šansas pirmą kartą šios dienos rungtynėse įsiveržti į priekį. Arminas Urbutis numeta kamuolį Zaisloftui. Zaisloftas nepataiko iš trijų taškų zonos. Kamuolys lieka Šiauliams. Surbutis, jis prie Žalisevičių. 3 sekundės atakai, pasirinka perdavimo variantą. Iki tol puikiai atakavęs Arminas Surbutis baigėsi. 24 atakai skirtos sekundės ir prasidedant prieš paskutiniai pirmojo kėlinio minutei, teisė į ataką atitenka Pasvalio pieno žvaigždžių komandai. Pasvalio pieno žvaigždžių komanda kol kas man bent jau pirmajame kelinėje atrodo tokia ramesnė, išlaikytesnė ir tiksliau žinanti, ką daro aikštelėje. Bet rezultatas lygus, tai kol kas sunku pasakyti, kurią pusę pakryps šios dienos rungtynės. Artūras Ausėjas pašokdino savo oponentą, tačiau iš statinės pozicijos atakavo iš toli, netaiklus jo metimas ir dar viena galimybė Šiauliams įsiveržti į priekį. Kristupas Žemaitis. Taip, Kristupas Žemaičio keletas minučių, vadovaujant Šiaulių komandos penketų aikštelėje. Ir tada gali pasilsėti šiek tiek Donatas Sabeckis, čia Urbutį paleidžia pasvaliečiai ir už tai susimoka dviem taškais, 23-21, Šiaulių komanda priekyje, Šiaulių neklystų pirmą kartą šios dienos rungtynėse. Tikrai taip, ir Šiaulių ekipos kapitonas jau turi surinkęs daugiau nei pusę savo komandos taškų, 12 pelnė Arminas Urbutis, 23 visa Šiaulių komanda, kuri dabar dar kartą sėkmingai apsigina. Tai yra daugiau negu Urbučio visų rungtynių bendras vidurkis. 10,5 taško vidutiniškai renka jis šį sezoną Lietuvos krepšinio lygoje. O čia pražanga puolime Vytautui Šarakauskui ne pagal taisyklės pastatyta užtvara. Antroji asmeninė pražanga Vytautui Šarakauskui. Trečioji komandinė Šiauliams turbūt per žikėlinį nelabai spės turėti problemų dėl komandinių pražangų Šiaulių ekipa. Akima Raitą gražinant parkėto Antanas Reika. Jis keičia Arminą Urbutį. Urbutis tik dabar suprato, kad jam reikia atsisėsti ant suolo. Tiesiog reikia duoti įsikvėpti. Antanas Reika mato, jog tai yra žaidėjas, kurio galima šiandieną pasikliauti. Taigi dabar reikia tiesiog keletos akimirko atokvėpio ir išnaudos. Tai Antanas Reika. Įskaičiuojant tas sekundės, kurios liko šitame ketvirtyje ir dar tą porą minučių pertraukėlę prieš antrąjį kelinį, o čia Pasvalio pieno žvaigždžių komandos ataka, kurioje dar 13 sekundžių. Trevonas Hughesas 9 sekundės skiria rungtynių ir atakos laikrodžius. Hughesas numeta kamuolį į kraštą. Šovas meta ir nepataiko iš tikrųjų geros padėties. Nikita Balašovas su 9 taškais yra rezultatyviausias Pasvalio pieno žvaigždžių krepšininkas kol kas paskutinis sekundės ir sėjo, nežinau, ar spėjo laiku išpėti namo, bet tai jau nebesvarbu. Tai jau nebesvarbu, baigėsi pirmasis kelinys, netaiklus buvo Kristupo Žemaičio metimas. 23-21 Šiauliai šiek tiek perlaužė rungtynių eigą antroje pirmo kelinio pusėje ir sugeba išsiveržti į priekį, baigėtis ketvirčiui. Skaičiai. Visas mūsų gyvenimas sudarytas iš skaičių. Tikimybės yra stipresnė jėga. Aistra. Jei nerūpi skaičiai, jie dega sirgalių širdis, žaidėjų akis. BetSafe. Lažybos. Kazino. The new E-Class. It makes everything more intelligent. Connects us more intelligently. Steering. Accelerating. Reacting.
It's all more intelligent. The new E-Class. We call it... fucking awesome. Yes, but we call it Masterpiece of Intelligence. Vaikučiai ir jų mamytės. Tai finansų bitė. Jei planuojate didesnį pirkinuką, vestuves ar prispaudį greitieji kreditai, pasidomėkite pigiomis finbi.lt paskolomis. Šie ir šių laikai baigėsi. Finansų bitė – pirmas draugiškas būdas skolintis. Ketvirčio šiauliečiai 23-21 pirmavo šiose rungtynėse, bet atrodo, na, pradžia Šiaulių buvo, na, tragiška, turbūt taip reikėtų pavadinti. Aš gal pasakyčiau, kad abi dvi komandos labai švelniai gynyboje pradėjo žaisti vieną prieš kitą ir atrodo, kad jie nusiteikę buvo vienas kitą tausoti. Todėl galvoju, dabar pradės tikrai pirmauti tie, kurie sužais truputėlį kiečiau ir grubiau ties pražangos ribą, atėjusi veršį priekį. Ačiū Rūtenį, mes grįžtume į antrą rungtynį kėlinį. Na, man atrodo, Rūtenis, sakydamas, kad švelniai elgėsi komandos, sakė iš tikrųjų švelniai apie tą gynybą, kuri buvo tikrai labai skilėta ir be persistengimų. Matysim, kaip klostysis įvykiai netrukus ką tik prasidėjusiame antrajame kelnyje. Jeigu žiūrėtumėm į statistiką, joje galima pamatyti keletą skirtingų skaičių. Pavyzdžiui, šiauliečiai akivaizdžiai pirmauja pagal kovą dėl atšokusių kamuolių, galingas biručio dėjimas iš viršaus. 10-4 kova dėl atšokusių kamuolių šiauliečių pusėje, tačiau šiauliečiai klysta gerokai dažniau negu svečiai. 4 klaidos prieš pasvaliečių 1. Laurynas Birutis dabar pelnė pirmuosius savo taškus šiose rungtynėse. Nikas Zaisloftas savo sąskaitoje vis dar neturi nei taško, įmetęs 41 praėjusią savaitę į Utenos Juventus komandos krepšį. Donatas Abeckis su 7 taškais, tai yra 3 Šiaulių komandos krepšininkai, kurie buvo išrinkti į praėjusios savaitės penketuką, net 3 žaidėjai iš vienos komandos. Ir dabar išskyrus Donatą Abeckį, ne jie yra Šiaulių vedliai. Šiauliai ta komanda, kuri vis randa kuo nustebinti ir šį kartą stebina Arminas Urbutis. Su 12 taškų po pirmojo ketvirčio, čia dar kartą Evaldo Šaulio pražanga. Jinai tokia taktinė iš tikrųjų matė, jog nespėja grįžti į gynybą Sabeckis, kuris liko po varžovo krepšių ir tiesiog prasižengė. Dabar galima viską padaryti 5-5. Čia dabar bandoma viską daryti vienas prieš vieną. Šiaip įdomiai, dabar Antanas Sireika žaidžia ir su Biručiu, ir su Vytautu Šarakausku vienu metu aikštelėje. Ir pažiūrėsim, kaip tai atsilieps įvykiams. Birutis atsidarė, pelnė pirmosius savo taškus. Ir pagal šitą konfiguraciją mes turėtume matyti, kaip šiauliečiai maitina kamuoliai savo aukštaūgius. Pražanga, Tomas Lekūnas suklydęs kitoje aikštelės pusėje, dabar dar ir prasižengė. Pirmoji asmeninė pražanga, pirmoji komandinė Pasvalio pieno žvaigždėms. Sabeckis 10 sekundžių atakai. Sabeckis randa Evaldo Šaulį, Evaldo Šaulys puikiai juda be kamulio, gauna perdavimą laiku ir turės galimybę pelnyti 2 taškus nuo baudų metimo linijos. Artūr Sausėjas prasižengė pirmą kartą šios dienos rungtynėse. Šaulys kol kas šios dienos mače taškų nebuvo pelnęs, prametė vieną vienintelį tritaškį, dabar prameta ir pirmąjį savo baudos metimą šios dienos susitikime. Ausėjui labai nekokios rungtynės, visi 4 pramesti metimai, dabar paleidžia į Evaldą Šaulį. Iš neblogų padėčių, iš tikrųjų prašovė visus savo metimus Ausėjus šiandien. Galbūt ir tas rinktinių langas, kiek išbalansavo ekipą. 4 Pasvalio pieno žvaigždžių komandos krepšininkai buvo išvykę. Nikita Balašovas netrodo išsibalansavęs, tiesą sakant, šiandien 9 taškai, bet tarkime Ausėjo žaidimas kol kas toks keliantis abejonių. Aišku,
Na, galbūt dar įsišaudys Latvijos. Šiaip, aišku, čia tokie psichologiniai žvilgsniai ir etiketės. Buvo kalbama, kad po tos pertraukos, po to lango Šiaulių komanda pagavo gerą bangą, dėl to, kad iškovojo dvi gražias pergalės. Buvo kalbama, kad Pieno žvaigždžių komanda kaip tik prarado savo sportinę formą, kurią turėjo iki to lango ir dabar sekė du pralaimėjimai. Net ne tik Lietkabeliui, bet ir gerokai silpnesniam varžovui Baltijos krepšinio lygoje. Bet tos visos bangos yra praeities reikalai. O dabar klausimas, kaip šios komandos atrodo būtent šios dienos rungtynėse. Ir kol kas šiauliečiai turi 5 taškų pranašumą, 26-25. Ir Antanas Sireika štai šią akimirką bando išnaudoti savo priekinės linijos galę. Ir tai, kad varžovų komandoje nėra tokių aukštų krepšininkų, kokius jis turi savo dispozicijoje. Kaip ir kalbėjome kiek anksčiau, tai turbūt vienintelis aiškus Šiaulių komandos pranašumas. Aiškiai atsispindintis ir statistiniuose vidurkiuose. Pasvalio Pieno žvaigždės tęsia ataką, prabėgo kiek daugiau nei 2 minutės antrajame kelinyje ir dar vienas netaiklus šūvis iš toli. Martynas Varnas prameta antrąjį metimą šios dienos rungtynėse. Pasipylė netaiklus pasvaliečių metimai, 3 tritaškius prametė jie šitame kelinyje, kitaip tariant visus tolimus metimus prašovė pro šalį. Po pirmojo ketvirčio abiejų komandų pataikymas iš tolimų distancijų buvo toks pat. Po 2 iš 4. Čia dar vienas bandymas. Ir dabar šiauliečiai gerina savo tritaškių pataikymo statistiką. Trečiasis aikštės šeimininkų tritaškis iš 5 bandymų. Ir į tai štai tokiu slalomu ir gražiu dvitaškiu atsako Trevonas Hughesas. Mantvydas Žukauskas atidarė savo taškų sąskaitą prieš tai. Dabar vėl meta Mantvydas Žukauskas ir vėl pataiko. 32-23, Šiauliai turėjo 9 taškų deficitą pirmojo kėlinio pradžioje ir atsilikė sausų rezultatų 0-9, dabar turi 9 taškų persvarą, 18 taškų skirtumų laimimą atkarpa. Ir pražanga čia. Martynas Varnas siunčiamas mesti baudų. Nikas Zaisloftas pažeidžia taisyklės. Šiandien Zaisloftas išmetė tik vieną vienintelį metimą. Tokį sunku ir netaiklų. Gynyba nėra Pasvalio Pieno žvaigždžių stiprioji pusė, tačiau šiandien pakankamai sėkmingai gaudomas Nikas Zaisloftas. Nors Pasvalio Pieno žvaigždės pastaruoju metu turėjo neblogų gynybinių pasirodymų. Minėjau, jog komanda vidutiniškai praleidžia po 87 taškus, tačiau pavyzdžiui, kai įveikė Utenos Juventus, komanda praleido tik 63 taškus Pasvalio Pieno žvaigždės ir tuomet užteko 75 taškų laimėti toms rungtynėms. Martynas Varnas, pirmasis jo taškas pataikant baudos metimą. O Antanas Sireika tuo tarpu sodina Vytautą Šarakauską ant atsarginių žaidėjo suolo. Birutis lieka aikštelėje ir pasikeičia Šiaulių komandos penketukas. Donatas Abecki taip pat pasodino Antanas Sireika. Ir dar vienas įdomus veidas dabar aikštelėje, Trojus Tayloras. Žvilgsnis į jį iš tikrųjų nežinia, ką Šiaulių komandas sugalvos. Kalbant apie šį amerikietį, aš taip trumpai spėjau tik persimesti su Antanu Sireika prieš šias rungtynes. Jisai sakė, kad jo komandai trūksta tokių kietų gynyboje krepšininkų ir kaip tik toks yra Trojus Tayloras, kuris netgi spėjo gauti pravardę Pitbulis Šiaulių komandoje, dėl to, kad gali iš tikrųjų įsikabinti kaip Pitbulis bet kuriam varžovui į kaklą ir laikyti jį. Problema ta, kad neblogai ir taip piktai besiginantis gynėjas neduoda tiek daug naudos polime, kaip norėtųsi komandai. Oi, čia kaip gražiai apsisuka Laurynas Birutis ir du gražus taškai tikrai. Nikas Zaisloftas prieš tai prametęs tritaškį iš gan patogios pozicijos, dabar jis rašo rezultatyvų perdavimą. Ir Pasvalio Pieno žvaigždžių bandymai pataikyti iš 3 taškų zonos. Pagaliau baigėsi taiklių metimų. Nikita Balašovas nutraukė netaiklių tritaškių seriją Pasvalio Pieno žvaigždžių komandoje ir iš karto skirtumas tirpsta iki 6, 28-34. Kitaip tariant, niekas labai stipriai nepasikeitė, jeigu pasvaliečiai būtų sumetę savo tritaškius ir šito kelnio pradžioje ir dabar mes matytumėm apylygį rezultatą. Matvydas Žukauskas gera rungtynių pradžioje, 2 tritaškai ir 6 taškai iš eilės, dabar netaiklus metimas viena ranka įsiveržus į baudos aikštelę. Trevonas Hughesas.
Osvaldas Olisevičius prieš tai pademonstravo savo driblingo sugebėjimus, persibarydamas kamuolį į varžovo aikštės pusę. Hjusas atgal ir dar vienas metimas iš toli. Tomas Lekūnas nepataiko, tai buvo pirmasis jo bandymas atakuoti krepšį šios dienos mače. Nikas Zaisloftas vėl ieško Lauryno Biručio, ties klaidos riba žaidžia Šiauliai, tačiau pavyksta išsaugoti kamuolį savo rankose ir Tayloro. Akivaizdžiai, kiek riboti puolimo sugebėjimai, bent jau sprendžiant iš šio epizodo. Ir tai iš tikrųjų yra problema. Problema. Jeigu gynėjas gauna kamuolį, būdamas tokioje geroje padėtyje, kaip kad dabar, ir atiduoda jį tiesiog kažkur į kovą, tai reiškia, jog trūksta resursų, kurias galima būtų panaudoti puolime. 34-26 ir reklaminė minutės per trukėlę. Klasiokai, negalės dalyvauti susitikime. Mane užpylė. Leisau viską su didžiausiais Eurojackpot laimėjimais nuo 10 iki 90 milijonų eurų. Kasdieniai mūsų įpročiai keičiasi. Draudimas taip pat. Kompensa. Asmens draudimas su pagalba. Vyši klasik. Tyras. Išgrynintas sidabru. Dojus Agro. Kryptis į ateitį. Šiaulių krepšinio atidavęs Arvidas Čepulis čia Šiaulių arenoje. Na, Arvidai, kaip jums šiemet Šiaulių žaidimas? Dar pernai pats vilkėjote šios komandos marškinėlius. Šiemet daug geresnis matos, kad ir pasikeitė visa sistema, ir žaidėjų daugiau turime, ir treneris ką duoda. Ir gražus žaidimas, ypač paskutinės mėnesį. Regionų krepšinio lygoje vėl laimėjote snaiperio konkursą pernai. Buvote snaiperio nugalėtojas ir LKL'e. Na, šiemet atrodo taip pat turite paskui save neblogų palikonių. Zeislotas praėjusias rungtynės pelninės 12 tritaškių. Geri snaiperiai šiemet Šiaulių komandai. Jo, tos rungtynės, tai taip džiaugiausi, kad atėjau pažiūrėti senai tokio. Praktiškai prasėdėjau už galvos susiemęs visas rungtynės, kai jis tas serijas leido. Ačiū, Arvidai. Gražos krepšinio. Gražos krepšinio ir mūsų žiūrovams. Arvidas Čepulis. Jeigu Arvidas Čepulis grėbėsi už galvos, tai ką paprastiem mirtingiesiam daryt? Patenkintas savo įpėdiniais Šiaulių komandoje. Na, iš ties, Šiaulių ekipa radikaliai kitokį krepšinį demonstruoja nei praėjusiais metais. Lauryno Biručio dvitaškis. Čia dabar matėme mes Šiauliečio ataką, kurią reikėtų jiems tiražuoti ir tiesiog investuoti kaip į patikimą banką, visą laiką įmetinėjant kamuolį štai taip atsidengusiam Biručiui, bet tą matome tik karts nuo karto kol kas. Laurynas Birutis šiandien pelnė 6 taškus. Visus per antrąjį kėlinį. Visus per antrąjį kėlinį, taip. Džensas Merigetas gražina kamuolį į žaidimą. Gražiai suvaikšto kamuolys, bet vis tiek užtruko. Pasvariečiai kol surado atsidengusi Jachinsą Manigetą, kuris pataiko ir vėl braukia Šiaulių pranašumą iki 5 taškų. 36-31. Pasvaliečiai antrajame kelnyje labai akivaizdžiai remiasi tritaškiais metimais. O čia Šiaulių komandos tikslus atsakymas. Pražanga čia yra, bet blokas vis tiek buvo pakankamai įspūdingas. Neblogai ten pakilo Arminas Urbutis ir užfiksavo efektingą epizodą. Abi taiklios baudos. Pasvalio pieno žvaigždės atsiliekančios beveik visą antrąjį kėlinį visą, bet dar ir kurį laiką pirmajame kėlinyje jau maždaug
8 ar 9 minutės atsiliekančiųjų vaidmenyje Pasvalio pieno žvaigždžių krepšininkai ir jie dabar mažina savo atsilikimą iki 5 taškų. Akimas Raitas. Visą laiką taip ir šokinėja, tas skirtumas aplink, ir sukasi aplink tuos 5 taškus, kol kas čia ir sustojo šiauliečiai, dabar apsigynė Pasvalio pieno žvaigždžių komanda ir labai greita ataka, kurią taikliu tolimu metimu užbaigė Jehenas Maniga ir skirtumas tik tai 2 taškai ir aikštės šeimininkai prašo minutės per traukėlės. Tris kartus daugiau pieno, tris kartus daugiau baltymų. Pieno žvaigždžių graikiškas jogurtas. Bichy Classic. Tyras, išgrynintas sidabru. Įsigykite premium plovimą ir su ekstra klap kortele gaukite 7 centų litrui nuolaidą degalams. Circle K. Take it easy. Dojus Agro. Kryptis į ateitį. Džihinsas Manika pelno 8 taškus iš eilės, 2-3 taškai, 2 taiklus baudų metimai ir priartina Pasvalio pieno žvaigždės iki 2 taškų atstumo. Šiandien pakankamai panaši statistika taiklumo požiūriu, tik Šiauliai kur kas dažniau renkasi metimus iš artimesnės distancijos, išmetė 6 daugiau 2 taškių negu varžovai, bet viena statistinė grafa atrodo ypač įspūdingai, 16 rezultatyvių perdavimų jau sugebėjo atlikti Šiauliai, dar nepasibaigus antrajam kėliniui ir 8 iš tų rezultatyvių perdavimų atliko Donatas Sabeckis, aikštelėje praleidęs tik 10 minučių. Tikras aikštės generolas, kaip pasakytų koks nors literatūros rašytojas, o taip pat dar vienas statistinis iškalbingas rodiklis yra kova dėl atšokusių kamuolių. 17-8 pagal kova dėl atšokusių kamuolių pirmauja šiauliečiai ir net toks didžiulis kontrastas neleidžia jiems atitrūkti nuo Pasvalio pieno žvaigždžių komandos, kuri dabar apsigina, atsikovojo kamuolį, sugebėjo sustabdyti Lauriną Birutį baudos aikštelėje ir pasvaliečiai turi šansą pasivyti iš tie šeimininkus, o galbūt net išsiveržti į priekį. 8 klaidos prie Šiaulių komandos pavadinimo statistikos protokole, kiek rėžia akį, Olisevičius nepataiko iš toli. Tai yra turbūt viena iš priežasčių, dėl ko iš tikrųjų skirtumas yra toksai mažas. O tritaškiai yra Pasvalio pieno žvaigždžių pagrindinis ginklas šitame kelinyje ir dabar Osvaldas Olisevičius nepataikė iš tikrųjų iš geros padėties, tačiau iš krašto kamuolį iš Lauryno Biručio rankų. 9 taškus po varžovų klaidų surinko Pasvalio pieno žvaigždžių komanda ir čia nesėkmingas Viečeslavo Bobrovo. Šiandien kol kas neranda vietos aikštelėje, jis buvo apsirgęs, negalėjo rungtyniauti ir šiandien kol kas negalėtumėm pasakyti, kad jam gera diena. Viečeslavo Bobrovo. Kyla mintis ir padiskutuoti šiek tiek su rungtynių arbitrai. Solisevičiui buvo įrašytas taisyklių pažeidimas. Akimas Raitas siunčiamas mesti baudų. Šis antrasis kelnys jau kiek kitoks pražangų požiūrį. Abi komandos turi po 4, bet jie susirinko pakankamai vėlai. Pasvalio pieno žvaigždės labai anksti prisirinko pražangų pirmajame ketvirtyje. Akimas Raitas pataiko pirmąjį baudos metimą. Ir trečiai iš šios dienos rungtynėse, kol kas tik tai baudų metimais jis ir renka taškus šios dienos susitikime. Šiaip įprastai yra patikimas ramstis Šiaulių komandoje, renka po 10 taškų vidutiniškai per rungtynes. Ir baudų metimus meta viso labo tik 55% taiklumų. Šį kartą buvo kitas variantas ir jis pataiko abu. Donatas Sabeckis palsėjęs šiek tiek ruošiasi sugrįžti į aikštę. Čia 2 baudų metimai. Prašome prieš paleigalinį liniją po krepšių kirtusi Osvaldo Olisevičių. Zaisloftas irgi šiandien neranda savęs ir dabar vėl jį sudinant su Antanas Sireika, būtent jį keičia Donatas Sabeckis. Trečioji asmeninė pražanga jau Nikui Zaisloftui
šiandien gali netekti pasimėgauti didelių kiekių žaidimo laiko šiam Šiaulių ekipos legionieriui. Keitimas ir Pasvalio pieno žvaigždžių komandoje. Martynas Varnas grąžinamas ant parketo. Kolegos jokauja, jog ką tik matėte ekrane du pusbrolius. Šiek tiek vizualinio panašumo yra. Olisevičius pataiko baudų metimus. Ir nuotaika gera, taip kažką linksmai tarpusavėje. Šnektelio du vyrai. Kol kas pakankamai smagios rungtynės. Man atrodo, kad jose galbūt šiek tiek trūksta to sportinio pykčio, kurį mes vėliau ar anksčiau turėtumėm pamatyti. Dėl to, kad mačas klausosi taškas į tašką. Ir antroje pusėje vis dėlto galvoju, kad, kaip ir tenis ir sakė, geresnė komanda bus ta, kuri labiau pasistengs ir kuri bus piktesnė ir kuri labiau norės. Žemaitis pataiko iš trijų taškų zonas. 5 iš 8 tritaškių šiandien įsmeigė Šiaulių komanda ir dabar šioje atakoje nužudo varžovus to ginklų, kuris gelbėjo Pasvalio pieno žvaigždės antrajame kelinyje. 5 taškų skirtumas ir minutės per traukėlę. Įsigykite premium plovimą ir su Extra Club kortele gaukite 7 centų litrui nuolaidą degalams. Circle K. Take it easy. Klasiokai, negalės dalyvauti susitikime. Mane užpylė. Leisau viską su didžiausiais Eurojackpot laimėjimais nuo 10 iki 90 milijonų eurų. Kasdieniai mūsų įpročiai keičiasi. Draudimas taip pat. Kompensa. Asmens draudimas su pagalba. Išalkote pergalių. Restoranuose Charlie Pizza. Pasitikite jas ragaudami naujas pizzas. Su nuolaidomis net iki 66%. Charlie Pizza. Taikliausias pasirinkimas. Ir šių laikai baigėsi. Findy.lt. Pirmas draugiškas būdas skolintis. Grįžtame į BetSafe LKL savaitės mačą, jį pristato Kompensa ir jame kol kas Šiauliai turi 5 taškų pranašumą. Po taiklaus tolimo metimo prieš šią minutės pertraukėlę lieka paskutinė minutė. Antrajame rungtynių kelinėje ir pirmojoje rungtynių pusėje šiuo metu vyksta dar 2 Lietuvos krepšinio lygos susitikimai. Klaipėdos Neptūnas 42-29 namuose pirmauja prieš Prienų Birštono Vytauto komandą, kuri bando lipti iš duobės ir kol kas atrodo nesėkmingai, bent jau rungtynių su Klaipėdos Neptūnų kontekste, ten trečiojo kelinio vidurys. Ilgoji pertrauka Utenoje, Vilniaus Lietuvos rytas sugebėjo per 2 kelinius įmesti 59 taškus į Utenos Juventus komandos krepšį ir pirmauja 15 taškų skirtumų Utenos Juventus komandai. Antrosios rungtynės, kai kyla rizika praleisti 120 taškų. Ir Utenos Juventus komanda yra nusiritusi iki 7-osios vietos turnyrinėje lentelėje ir tai, aišku, taip pat į naudą čia Šiauliuose susitinkančioms dviems ekipoms. Šiauliečiai į Pasvalio tritaškį atsako dėjimu iš viršaus 45-41. Dar vienas metimas iš toli. Maniga su antrojo kelinio sirena nepataiko. Ir po pirmųjų 20 minučių kovos Šiauliuose 45-41 priekyje aikštės šeimininkai, bet niekas šitose rungtynėse kol kas nenuspręsta. Laukiame dabar karšto interviu su vienu iš šiauliečių čia dar kartelė. Donatas Sabeckis, 9 jo taškas. 8 rezultatyvius perdavimus turi Donatas Sabeckis savo sąskaitą, beveik 2 dublis, o dabar karštas interviu. Skaičiai. Visas mūsų gyvenimas sudarytas iš skaičių. Tikimybės yra stipresnė jėga. Aistra. Jei nerūpi skaičiai, jie dega sirgalių širdis, žaidėjų akis. BetSafe. Lažybos. Kazino. The new E-Class. It makes everything more intelligent. Connects us more intelligently. Steering. Accelerating. Reacting. It's all more intelligent. The new E-Class. We call it... being awesome. Yes, but we call it Masterpiece of Intelligence. Vai
vaikučiai ir jų mamytės. Tai finansų bitė. Jei planuojate didesnį pirkinuką, vestuves ar prispaudį greitieji kreditai, pasidomėkite pigiomis finbi.lt paskolomis. Širšių laikai baigėsi. Finansų bitė – pirmas draugiškas būdas skolintis. Vienas garsiausių ir tituluočiausių šalies krepšinio trenerių Antanas Sireika praėjusią vasarą tapo skambiausių Šiaulių klubo tarpsezonio laimėjimų. Vietos krepšinio aistruolių mylimas, milžinišką autoritetą krepšinio pasaulyje turintis ir didžiulę patirtį aukščiausio lygio komandose sukaupęs Sireika savo žiniomis dalinasi su jaunais ir talentingais Saulės miesto žaidėjais. Treneris turi uždegti žmogui ir pasakyti, jis niekada taip negalvojo. Tu taip darei, tu kreipiai dėmesį ten į valgymą, ar tu gali priversti save po kiekvienos sunkiausias treniruotės nueiti į štanginę ir dar papildomai dirbti. Ar tu gali prisiversti mesti dar po kiekvienos treniruotės 200-300 metimų? Ar gali prisiversti? Nu, tai nepagalvojau. Tai va, ar tu pagalvojai apie tai, kad tu gali žaisti Lietuvos rinktinį? Ar tu gali žaisti Žalgirį? Ar tu apie tai pagalvojai? Tai žiūriu, taip žmonės nustebė, tai aš sakau, tai aš tušiai dirbu, jeigu jūs neturi tokių tikslų. Jūs esat nei kokie čia seniai, nieko turi duomenis, 2 metrai ten 6, ar nesvarbu, kokio ten ūgio. Ir puikiausias metimas dar kažkas, bet tu neturi ambicijų. Tu net nesvajoji, kad tu gali žaisti, o be to nieko nebus. Man buvo malonu dirbti Žalgirį, kada žaidė Sabonis. Vien dėl to, kad garsiausias, neperdėsiu, garsiausias Lietuvos krepšininkas žaidė toje komandoje, buvo labai gražus žestas, kad aš čia pradėjau žaisti krepšinį, aš čia ir baigsiu. Ir man teko tokia garbė treniruoti būtent po šitą komandą. Jinai buvo labai maloni. Jo toks pasakymas būdavo, kad man nesvarbu, kad treneris sako, aš esu atlikėjas, man pasakė taip daryti, aš jį darau ir nesigilinu čia teisingai, neteisingai daro geras trenerio sprendimas, negeras. Rami ir aristokratiškas Reikos laikysena seniai tapo šio stratego skiriamuoju ženklu. Aktorinė veikla rungtynėse strategas niekada nepasižymėjo, bet pasidalino savo mintimis apie geriausiai vaidybą įvaldžiusius LKL žaidėjus. Ypač profesionaliai optinės apgaulės meną Sireikos nuomonė įvaldęs žalgirietis Paulius Jankūnas. Man atrodo, Jankūnas labai gerai atlieka. Visi apkalba, mes net su kolegom esam pakalbėję, oi kaip Jankūnas ten ir palaikė, ir pastūmė, ir jam baudos nešvilpė, dar kažkas. Aš net ginčiodavau su jūsų, kad čia nieko nebuvo. Čia nebuvo. Tai reiškia labai gera ta tokia įsisavinęs labai gera ne vaidyba, o tiesiog meistriškai atlikti tokius dalykus, kur nieko nebuvo čia, o prieš tai matosi, kad pastūmė. Tai čia meistriškumo dalis. Ir Macijauską aš nesakyčiau, kad jis labiausiai ten artistiškai atlikdavo dar kažkas. Jis tiesiog meistriškai atlikdavo. Jis tą mokėdavo, jis bėga jam ten petys liktai užkliuvo, jis bėgėdavo ten pro galinę liniją tokius savo firminius dalykus. Dabar Milaknis panašiai bando atlikti ir ten užkliuvo, jis ten galva plaukai suplevesavo. Tai čia meistriškumo dalis, jisai puikiai šitą darydavo. Būdavo tie, kurie Vidas Ginevičius va, daugiau prie artistų priskirčiau. Jis daugiau suvaidindavo ten. Bėga jis jau matosi, aš bent suprazau, kad jis nesistengia išlysti. Stengia atsirengti petį ir vos nepatraukint savęs ir griuvo. Antanas Sireika rinktis krepšinio profesionalo kelią kažkada įkvėpė olimpinis čempionas Modestas Paulauskas, o didžiuoju mokytojų strategas pavadino praeities žalgirietį Kazimyrą Petkevičių. Ir aš atsimenu, kaip jis mokydavo ten mūsų laikais tų tokių dvimetrinių didesnių. Nelabai daug būdavo, bet vis tiek ten tokios, atsimenu, vyrukai ten 2-5 dar kažkas. Kaip jūs ten sakot, negalėt užlaikyti? Kaip jūs negalėt užlaikyti? Ir jis sakydavo, ir man visam gyvenimui įstrigo į galvą. Jeigu aš matau didesnį varžovą prie save, aš turiu būti nebijot nusižeminti ir būti mažesniu. Ir jis pagaudavo čia maždaug ties dumeniu. Nu, nustumk, čia taip jisai kalbėdavo, nu, pastumk. Bum, su pečiu vis laik taip duodavo, aš galvoju. Kodėl visi taip nesimoko.
stumėmės į nugarą, dabar taip daro. O jis nebijodavo, aš centras, sako, juokas čia man dengti centrą. 2-5, jis žmogus ten buvo metras gal 80, gal tiek net nebuvo. Ir galėdavo dengti. Va čia buvo mokykla. Krepšinio užkulisiuose Sireika kartais vadinamas krepšinio filosofu. Savo ideologiją ir žinias per ilgą trenerio karjerą specialistas perdavinėjo ne tik Lietuvos žaidėjams, bet ir legionieriams. Tiesa, užsienio krepšininkams prieš tai dar tekdavo perlipti ir per savąjį ego. Teko rinktinės lygmenį su rinktinė nugalėti amerikiečius Atėnų olimpiadai. Tai kiti atvažiuodavo, jau čia vėliau po to dirbom, atvažiuoja ar... Ar prisimeni ten tokius žaidėjus, ten Dankaną, dar kažkokius ten, ką nors pasakai. Ir, o jo, jo, žinau, tai va, tai tavo treneris, ten kas nors išsistinti, sako, tai tavo treneris su Lietuvos rinktinė nugalėjo juos. Negali būti, negali būti. Tai pažiūrėk į istoriją, ten dar kažkas. Utenoje, kai dirbau, kad atvažiavo žaidėjas Liuisas. Ir jis sako, tai aš čia trečias numeris, man čia duokit tą, aš prasiveršiu, aš mes galiu, kad jis nei to ten daug ką nemoka, bet aš taip kantriai jam pasakiau, kad sakau, jeigu tu geriau valdytum ir dar mokėtum perduot kamuolį, tu galėtum būti į žaidėjų, nes tu esi greitas, ten taip gerai koordinuotas kūnas, taip baigėsi sezonas, išvažiuojam, apsikabino, man taip tokios čiūrių ašaros sakysi ir sako, treneri, aš atvažiavau vienos pozicijos žaidėjų, išvažiuoju trijų. Tai supurtė mane, ačiū treneriai. Puiku, sakau, man tas teikia didžiausią džiaugsmą. Pašnekėsio pabaigoje treneris pripažino, kad grįžęs į Šiaulius buvo giliai sujaudintas mylimo miesto krepšinio gerbėjų sutikimo. Mūsų kūrybinė grupė žmonos Aurelijos suruoštais oboliais vaišinės krepšinės specialistas pridūrė, šeima brangiausia, ką jis turi. Aš esu šiaip toks sentimentalus žmogus ir greitai susigraudinu, greitai... Arba reaguoju, negaliu nereaguoti, kada ten kokie aplodismentai. Aš prisimenu, kada pristatė ir pasakė, kad Sireika, tai labai plojo žmonės. Tai mane tas labai jaudina. Žinau, kad šiurpas ėjo per kūną. Skausmo džiaugsmas. Ar galima taip įsireikšti? Skausmas, kad nelengva bus, bet žiūrėk, kaip iš tavęs tikisi. Ir tas toksai lygtai būsimas džiaugsmas, kad tu vat, esi reikalingas, tu grįžai. Tai tokie plaudismėtai. O kas atsitiktų, žmona vis tiek obaliukų įdėsi? žmona įdėsi, aš tad ir sakau, paklausė draugai, su kuriais ir džiaugiamės, ir švenčia, dar kažkas rodos artimai, labai bendrauja, ir gal jie tikisi išgirsti, kad jie yra mano artimiausi žmonės. Sakau, mano artimiausi žmonės yra mano vaikai ir mano žmona. Daugiau lygos naujienų LKL Facebook'e. Įsigykite premium plovimą ir su ekstra klap kortele gaukite 7 centų litrui nuolaidą degalams. Circle K. Take it easy. Vichy Classic. Tyras. Išgrynintas sidabru. Fly, fly, butterfly, bright and better in the sky. Feel the wind. Skrydžiai į Aziją, JAV ir Europą. Su Ukrainos avialinijomis. Dojus Agro. Kryptis į ateitį. BetSafe. Lažybos. Kazino. Išaugote pergalių. Restoranuose Charlie Pizza. Pasitikite jas ragaudami naujas pizzas su nuolaidomis net iki 66%. Charlie Pizza. Taikliausias pasirinkimas. Kasdieniai mūsų įpročiai keičiasi. Draudimas taip pat. Kompensa. Asmens draudimas su pagalba. Labas vakaras, mėly krepšinių įstruolė. Palašovo. Palabiau, kad gynyboje po krepšių... Trevonas Giūzas, jo metimas ir pirmieji aukštikalnis. Vėl Žygimantas Kučas, Martynas Varnas prieš jį. Čia aukštikalnis, metai iš trijų taškų zonas. Čia ima
Aišku, tokį žaidėją kaip Juškevičius kompensuoti apskritai yra vargu ar įmanoma. Jau minėjau, priekyje prieš Juventus 7 taškais. Darišas Lavrinovičius ir jis pataiko iš 3 taškų zonos. Net menkiausių iliuzijų. Pakovoti, ne tik kad laimėti, bet pakovoti su Lietkabeliu. Čiaikia ranką turi šis puolėjas ir tą pademonstruoja Kšištofas Lavrinovičius. Penelyk laisvas. Kad taip liūtų 2.73%. Aišku, daugiausiai tų metimų iš pokrepčio Petrauskas auklės savo žaidėjus, atsiliekančius 15 taškų skirtumų. Williamsas, Lukas Aukštikalnis, Žygimantas Skučas. Ir jis pataiko iš 3 taškų zonos. Svečiai. Varnas visiškai laisvas, 3 taškai krepšyje. 3 komandos galimai turės po 9 pergalės ir 15 pralaimėjimų. Greitas, gražus išpolis Martynas Varnas ir sezoną daug kas kalbėjo apie tai, jog Šiauliams bus vargo kovojant dėl vietos atkrintamosiuose. Taip. Nurūko kroatas. Ausijas, oi, 2 taškai ir pražanga, gražus epizodas. Arturas Ausijas šiek tiek atsistumė gina Leonavičių, dabar metai iš 3 taškų zonos ir pataiko Arturas Ausijas. Ir tuos du kelnius Gediminas Petrauskas galės prakeikti, jeigu niekas nesikeis, Nikita Balašovas. Dabar Simas Jasaitis prilipėtis prie jo, na dabar jau jį prižiūrėti reikia labai. Olisevičius irgi gali pataikyti, 3 taškai krepšyje, šešį Nikita Balašovas. Čia lieka laisvas aukštikalnis ir paskutinė ataka įskirto laiko sekundė. 95-85 toks galutinis rungtynių rezultatas. Skaičiai. Visas mūsų gyvenimas sudarytas iš skaičių. Tikimybės yra stipresnė jėga. Aistra. Jei nerūpi skaičiai, jie dega sirgalių širdis, žaidėjų akis. BetSafe. Lažybos. Kazino. Vaikučiai ir jų mamytės. Tai finansų bitė. Jei planuojate didesnį pirkinuką, vestuves ar prispaudį greitieji kreditai, pasidomėkite pigiomis finbi.lt paskolomis. Paskolomis. Širšių laikai baigėsi. Finansų bitė – pirmas draugiškas būdas skolintis. Kasdieniai mūsų įpročiai keičiasi. Draudimas taip pat. Kompensa. Asmens draudimas su pagalba. Išalkote pergalių. Restoranuose Charlie Pizza. Pasitikite jas ragaudami naujas pizzas. Su nuolaidomis net iki 66%. Charlie Pizza. Taikliausias pasirinkimas. The new E-Class. It makes everything more intelligent. Connects us more intelligently. Steering. Accelerating. Reacting. It's all more intelligent. The new E-Class. We call it... being awesome. Yes, but we call it Masterpiece of Intelligence. Vichy Classic. Tyras. Išgrynintas sidabru. Trust. Canes, change your soda. Širšių laikai baigėsi. Finbi.lt pirmas draugiškas būdas skolintis.
Taigi sugrįžtame į Šiaulių areną 45-41. Čia Nikita Balašovas 12 taškų pirmoje rungtynių pusėje. Nikita, što, kde можно добавить ещё, чтобы уехать из Шиауля с победой? Ну, в первую очередь, мы не очень хорошо пока поработали на подборе, всего 7 отскоков взяли, и так как они очень агрессивно идут, нам нужно просто стараться взять этот подбор и убежать. В принципе, бросаем хорошие открытые броски. Я думаю, что если мы их забьем, то у нас все будет получше. Спасибо, удачи. Ну, а мы сгрыжтами и рунктинес, и пожесим, кас гену галес шесе и нертингос, и рквапа гняужин шесе рунктинесе. Никита Балашовас катик сакė, jog didžioji jo komandos problema yra kova dėl atšokusių kamuolių, kurią pasvaliečiai pralaimė rezultatu 7-20 ir ją reikia žūtbūt gerinti. Na, o polime, anot Balašovo, viskas buvo ir neblogai, reikia tiesiog pataikyti metimus iš gerų situacijų, kurių mes tikrai susikūrėme į valias. Ir ko gero su tuo ginčytis vargu reikėtų, štai dar vienas metimas iš eigos, niekas nestovi prie Olisevičius, jis paleidžia šitą tritaškį ir pataiko, mes matėme ir netaiklių metimų, tačiau tie tritaškai leidžia pasvaliečiams likti gyviems šitose rungtynėse ir dabar komanda skiria tik tai vienas taškas. Kol kas tokios puolimo rungtynės, neypatingai daug juodo darbo gynyboje atlieka komandos. Dar vienas nemažas skirtumas statistinėme protokole tarp komandų ir ta grafa, kurioje pieno žvaigždės atsilieka dvigubai. Yra rezultatyvus perdavimai, 9 atliko svečių komanda, šiauliečiai 18 kartų asistavo vienas kitam, tiek vidutiniškai per vienas rungtynes šiame sezone Šiauliai renka rezultatyvių perdavimų, o dabar jau 18 jų, jau ir 19 po ką tik matyto taiklaus metimo. Pasvalio pieno žvaigždės, dar vienas momentas, kur kas dažniau atakuoja iš 3 taškų zonos ir metė netgi daugiau 3 taškių nei 2 taškių. 16 tolimų metimų ir 15 metimų iš 2 taškų zonos. Taip, iš tikrųjų, tie rezultatyvių perdavimų įspūdingi skaičiai, kuriuos tu vardini irgi byloja apie tai, kad šiandien komandos gynyboje nepersistengia šiuo atveju Pasvalio pieno žvaigždžių ekipa ir 3 taškių taip. Abi komandos per pirmosius du kelinius atliko vienodai metimų. Štai čia dar vienas Šiauliečių tritaškis, bet Šiauliai metė 6 dvitaškiais daugiau, o Pasvaliečiai metė 6 tritaškiais daugiau. Tai iš tikrųjų svorio centras yra labai aiškus ir man atrodo, kad netgi skirtumas turėtų būti dar didesnis, turint omenyje tai, kad Šiauliečiai turi, pavyzdžiui, Birutį ir turėtų stengtis jį išnaudoti. Pakankamai nemažai tų rezultatyvių perdavimų buvo į baudos aikštelę Donatas Sabeckis. Jau yra atlikęs 8, čia Steponas Babrauskas, šiandien negalintis padėti Pasvalio pieno žvaigždžių komandai. Žmogus, kuris galbūt patogiai, galėtų... Patogiai įsitaisė stebi rungtynės. Taip, tikrai Stepas nejaučia diskomforto, manau, ten toje pozicijoje, bent jau rungtynių stebėjimo. Požiūriu, tai žmogus, kuris galėtų galbūt įnešti šiek tiek tų... Taip, manau, net žodžio galbūt reikia šitai. Ir to kietumo iš tikrųjų labiausiai ir trūksta šios nuos rungtynėse. Aš Gedimino Petrausko koridoriui ką tik sutikau, sakau, tai treneri kaip rungtynės. Nervingo, sako jis, o man kaip tik atrodo, kad va to tokio pikto pipiriuko šiandieną trūksta abiem komandom. Ir aš labai tikiuosi, kad po ilgosios pertraukos ateis tas momentas, kada vis dėlto ugnis įsižieps. Balašovas meta ir pataiko baudos metimą, jis kol kas vis dar rezultatyviausia savo... Komandoje 13 taškų, jo sąskaitoje iš tikrųjų puikus žaidimas polime, bet jam reikia talkininkų. Maniga labai sėkmingai įsijungė ir įjungė 5 pavarą antro kelinio pabaigoje, per nes 9 taškus. Šiandien Bobrovo labai trūksta Pasvalio pieno žvaigždžių komandai. Turint omenyje tai, kad šitoje komandoje nėra Liso Šoši. Tuo paties Stepo Babrausko šiandien, aišku, pasvaliečiai negali sau leisti, jog lyderis žaistų blankės rungtynės. Pabėga ir 2 lengvus taškus pelno Maniga. Pirmieji jo taškai po tos 8 taškų iš eilės atkarpos antrajame susitikimo kelinyje. 11-asis Maniga taškas. Ir toks pat lengvas atsakymas prie varžovo krepšį. Šiauliai vėl priekyje 52-50. Kol kas scenarijus nesikeičia. Komandos labiau stengiasi atakuoti ir geriau jaučiasi atakuodamos, negu dirbdamos darbą gynyboje. Štai čia toks netikėtas blokas. Gal ir komandos draugai galėjo šūktelti Maniga. Bobrovas perima kamo leikštės viduryje. Ir rūsų epizodas. Taip, ir... Čia jau kibirkštėlių apraiškos šios dienos rungtynėse. Viačeslavas Bobrovas.
bet vėlgi gan minkšta pražanga prieš Bobrovą, galėjo dar nesunkiai ir pataikyti tą metimą, ką ir padarė. Taip. Viačeslavas Bobrovas vis dar fiziškumo ir kietumo šiuose rungtynėse nelabai yra daug. Bobrovas dar netrodė iki galo atsigavęs pirmojo rungtynių pusėje. Dabar septintasis Viačeslavo Bobrovo taškas, pataiko jis baudos metimą. Na, tai yra vienas iš stabiliausiai rungtyniaujančių krepšininkų apskritai Lietuvos krepšinio lygoje šį sezoną ir man atrodo, kad jisai surinks savo taškų vidurkį ir parodys, ką gali antroje mačio pusėje, nes tas apsnūdęs mačio startas gali būti dar ir papildomą motivaciją jam stengtis dar labiau. Du naudingiausių lygos žaidėjai žaidžia šiame mače. Viačeslavas Bobrovas ir Laurynas Birutis, o Šiauliai grįžta prie senų kelių. Arminas Urbutis pataiko iš vidutinio nuotolio, iš vidutinės distancijos jis žudė varžovus pirmajame rungtynių kelinyje. Sumetęs viską, ką metė iš tokių atstumų, Osvaldas Olisevičius čia nepataiko. Buvo išsiveržusios į priekį Pasvalio pieno žvaigždės, po Viačeslavo Bobrovo dvitaškio su pražanga, dabar vėl Šiauliai susigražinę pranašumą, 54-53, Trevonas Jūzas prasižengė antrąjį kartą, pirmoji komandinė Pasvalio pieno žvaigždžių pražanga, tris komandinės pražangas, nesužaidus ne 4 minučių, trečiajame kelinyje jau turi Šiauliai. Vytautas Šarkauskas kyla į aikštę, dabar jis keičia Urbutį. Ir Šiaulių komanda nuolatos šios dienos rungtynėse turi ūgio pranašumą, bet kuriuo esamų momentų aikštelėje, tačiau ne visada stengiasi išnaudoti, kaip ir šitoje situacijoje. Tiesiog metimas iš vidutinio nuotolio ir Akimas Raitas pataiko. Akimas Raitas pataiko, jeigu neklystų pirmąjį metimą iš žaidimo šiandien. Ne, antrasis buvo toks jo taiklus metimas šiandien, 56-53. Ir vėl metimas iš vidutinio nuotolio, šį kartą Trevonas Jūzas stabdomas neleistinai ir stos mesti dviejų baudų metimų. Čia Donato Sabeckio ir Antano Sireikos diskusija. Antanas Sireika įprastai išnaudoja štai tokias pauzės. Ir pasikalba su savo žaidėjais. Taikliai Hughes'o bauda. Devintasis taškas. Pirmą kartą nuo baudų metimo linijos šiandien atakavo ką tik pataikęs Trevonas Hughes'as. Jis yra atlikęs dar 5 rezultatyvius perdavimus. Pagal statistiką, gana solidžiai. Internetinė statistika 5, ką tik ekrane matėme 4, perimti kamuoliai 3 ir 2 klaidos. Ir Hughes'as įžengė taip pat į dviženklių skaičių teritoriją, prisijungė prie Balašovo ir Maniga. Netoli šitos kompanijos yra ir Osvaldas Olisevičius su 9 taškais, Viačeslavas Bobrovas yra pelnęs 7. Donatas Sabeckis priima kamuolį pusiau krašte. Pražanga čia. Du baudos metimai. Ir Evaldas Šaulys tos prie baudų metimų linijos po reklaminės minutės pertraukėlės. Brandus, tirštas, sodraus skonio. O šis švelnus, lengvas, su gaivia rūgštele. Dvaro kefyras, skaniausia renkatės jūs. Kasdieniai mūsų įpročiai keičiasi. Draudimas taip pat. Kompensa. Asmens draudimas su pagalba. Klasiokai, negalės dalyvauti susitikime. Mane užpylė. Leisau viską su didžiausiais Eurojackpot laimėjimais nuo 10 iki 90 milijonų eurų. Rule number 2, you gotta stick with it. Canes, change your soda. Pieno žvaigždžių komandos kapitonas Stepas Babrauskas. Stepai, kas nutiko, kodėl negali šiandieną atstovauti savo komandai? Ai, truputėlį susiuvo
treniruotės metu gavau tokią krūtinės traumą, neįprastą krepšinį, bet ką padarysi, sportas yra sportas. Ir kada pamatysime tave ant parketo? Neužilgo. Kaip šiandieną sekasi komanda, ar pavyks iškovoti pergalę? Tikėkimės, šiaip labai prastai išpildom smulkes detales, bet manau, kad ketvirtam kelni viskas pavyks ir laimės. Ačiū Stepai, Gyk, nu, mes keliaujame į rungtynes. Nenuspėjamos nuotaikos Stepas Babrauskas, kad viskas sprendžiasi ketvirtame kelnyje. Galima buvo daug kartų įstikinti, galima buvo to įstikinti ir vakar Kauno Žalgirio rungtynėse su Stambulo Fenerbahčia. Viskas sprendžiasi ketvirtame kelnyje, o čia kol kas trečiasis kelnys ir jo metu po Šaulio baudos metimų šiauliečiai pirmauja trijų taškų skirtumų. Vienas tolimas metimas skiria komandas. Jūsas įsirėžė čia į Vytautą Šarakauską, kontaktas, kuris vyko pagal taisyklės, taip nusprendė rungtynių arbitrai. Ivas Raitas penktą kartą suklydo Pasvalio pieno žvaigždės, 11 šiaip kartų nedaug klaidų. Labai nedaug klaidų daro Pasvalio pieno žvaigždžių komanda šios dienos rungtynėse. Vien Donatas Sapeckis yra suklydęs 4 kartus Šiaulių komandos gretose ir jau yra atlikęs 12 rezultatyvių perdavimų, 4 per pusę kėlinio. Maždaug tokie kosminis yra skaičius. Donato Sapeckio skaičiai ir tempai ir viską, ką duoda mesti savo komandos draugams. Draugai sumeta, dabar Evaldas Šaulys po Sapeckio perdavimo, nėra 13 rezultatyvaus. Bet ko gero bus dar ne vienas ir dar ne du. Ir Donatas Sabeckis galės susistiprinti savo pozicijas kaip daugiausiai rezultatyvių perdavimų atiduodančio krepšininko Lietuvos krepšinio lygoje. 17 rezultatyvių perdavimų atliko šiame sezone Alejandro Hernandesas. Dabar jau palikęs Alytaus Dzūkijos komandą. 14 tas pats Donatas Sabeckis. Taip. Savaitgalį. Raitas dabar nepataiko iš toli. Osvaldas Olisevičius nugara prieš Donatą Sabeckį. Ir turėjo žaisti prieš Donatą Sabeckį greičiau, negu kad ateis į pagalbą Birutis. Po to jau, aišku, šaukštai po pietų. Bet Laurynas Birutis labai operatyviai sureagavo į šią situaciją. Apie smulkes detales ir jų išpildymą kalbėjo Stepas Babrauskas. Ir būtent tokie momentai yra tie, kurių mažoka šios dienos rungtynėse. Greitos reakcijos, šiek tiek spaudimo savo varžovams. Ir privertimo pajusti, kad čia vyksta rimta ir kita kova, ir kieta kova, nepataiko iš toli. Trevonas Jūzas. Šarakauskas toli nuo krepšio, Birutis irgi toli nuo krepšio. Sabeckis nori sužaisti pick and rollą su Biručiu, bet kažkas kitko gavosi ten ir baigėsi viskas metimu į lentos kraštą. 12 kitų perdavimų buvo kiek geresni nei šis. Paskutinė atako sekundė. Kristupas Žemaitis gražinamas ant parketo. Donato Sabeckio atokvėpio minutės. Arminas Urbutis taip pat grįžta aikštelę, keisdamas Lauryną Birutį. Žemėja Šiaulių komandos penketukas. Arminas Urbutis šiandien beveik visus savo taškus surinko atakuodamas iš vidutinio nuotolio, iš tolimesnių distancijų nei praėtas taškus rinkti paprastai. Laurynas Birutis, Arminas Urbutis tiesa 12 taškų pelnė per pirmąjį kėlinį ir tik du po to pavyksta apsiginti Šiauliams. Olisevičiaus metimas iš 3 taškų zonos netaiklus, nors man atrodo, kad dabartinėje konfigūracijoje pasvaliečiams reikėtų pamėginti sužaisti baudos aikštelėje per Viečeslavo Bobrovo. Jis dabar tikrai galėtų galinėtis laisvai ir greičiu, ir koordinacija, ir savo judesių arsenalu tikrai galėtų kautis su Vytautu Šarakausku. Ir čia prieš Urbutį žaidžia Osvaldas Olisevičius ir randa pražangą. Ir Urbučių ketvirtoja asmeninė pražanga. Tanas Reika kiek apribojo savo kapitono žaidimo laiką jau po trečiosios. Birutis praranda savo poliusio minutės. Tiesiog priverstinis gražinimas jo į aikštę. Anksčiau laiko nei norėjusi tą padaryti Antanui Sireikai. Martynas Varnas žengia ant parketo Pasvalio pieno žvaigždžių ekipoje. Osvaldas Olisevičius 11 taškų jo sąskaitoje. Galimybė pridėti dar 2. Ir pataiko pirmąją baudą, Osvaldas Olisevičius. Šiandien 3 iš 3. Tritaškai tik nekrenta jam šiandieną, 1 iš 5.
ir pirmąjį pataikė tik antroje rungtynių pusėje. Bet šiaip nėra jokio abejonių, jog Osvaldo Lisevičiaus sugrįžimas į Pasvalio pieno žvaigždžių komandą šią komandą gerokai sustiprina. Ir puikiai pamaina išvykusiam Juliui Kazakauskui. Būtent po jo išvykimo prisijungė prie komandos Osvaldas Olisevičius ir turbūt, kad duoda komandai tikrai daugiau naudos nei Julius Kazakauskas. 59-58. Pasvalio pieno žvaigždės vėl įsiveržė į priekį, o čia pražanga puolant krepšį. Osvaldas Olisevičius prasižengia. Dar kartelį čia. Aha, taip. Judantis stulpas, kuris pabandė pagauti čia Birutį judesyje ir pavyko tą padaryti, bet pastebėjo tai rungtynių arbitrai. Kristupas Žemaitis įmeta kamuolį Akimui Raitui, šis žaidžia nugarą, atšoka, atakuoja iš vidutinio nuotolio. Akimas Raitas gerokai aktyvesnis, gerokai agresyvesnis ir toks labiau užtikrintas savo jėgomis. Po ilgosios pertraukos ir šitas dvitaškis labai reikalingas Šiauliams, 60-59. Kaip lengvai. Ir paprastai atsiduria po Šiaulių komandos krepšiu Arturas Ausėjus ir du taškai provėluojantį Birutį. Pirmieji Latvijos taškai beje šiame mače, jis pradėjo rungtynes pramesdamas 4 kartus iš žaidimo. Ir jau artėja tas lemiamas ketvirtasis kėlinys, komandoms reikėtų šiek tiek susikaupti tokiuose epizoduose, tikrai. Labai skilėta gynyba kai kuriomis akimirkomis. Nikas Zaisloftas nepataiko iš vidutinio nuotolio ir Nikas Zaisloftas vis dar be taškų. 0 iš 4 metimų iš žaidimo. Žmogus, kuris tiesiog siautėjo praėjusį savaitgalį. Diena. Gerokai pritilęs. O čia dabar viskas labai protingai. Raitas prieš Ausijų ir iš karto pražanga, nes kito kelio tiesiog neliko. Ketvirtoji asmeninė pražanga Arturui Ausijui. Dar vienas žaidėjas atsidurintis pavojingoje zonoje. Ir šiaip tokiose rungtynėse turbūt negalėtumėm atmesti varianto, jog gali tekti žaisti pratesimą. O tada pagal komandos prasižengusių žaidėjų skaičius, ko gero reikėtų matyti ir kitokius, penketus ir kitokius žaidėjus ir kitus resursus, kuriuos tektų naudoti treneriams. Raitas išnaudoja šitą situaciją, pelno 2 taškus. Maniga prieš paskutinę 3 kėlinio minutę. Ir Šiauliai ima dirbti intensyviai gynyboje, bet galėjo būti labai įspūdingas epizodas, tačiau šiek tiek absurdiški du Osvaldo Lisevičiaus metimai. Bet Osvaldas Lisevičiaus atsidėkoja Balašovui, atiduoda jam rezultatyvų perdavimą ir Balašovas užbaigė šitą ataką taiklių metimų, bet aišku, pirmoji perdavimo stadija buvo labai graži. Prieš gana kibė Šiaulių komandos gynyba. Galimai tai būtų buvęs gražiausias savaitės epizodas. Tikrai labai retai išvysti tokius perdavimus atliekančius žaidėjus. Ten buvo labai efektingas epizodas, bet Osvaldui Lisevičiui nepavyko atakos užbaigti taiklių metimų iš pokrepšio. Dabar veiksmas jau kitoje aikštelės pusėje ir antroji asmeninė pražanga fiksuojama ką tik taškus pelniusiam Balašovui. Laurynas Birutis gali išvesti Šiaulių komandą į priekį, taškas į tašką vyksta rungtynės lygų 63-63. Laurynas Birutis pelno 9 į savo tašką ir atkovoja 6 kamuolius. Šiaulių komandai kol kas daugiausiai taškų, 16 yra surinkęs Urbutis ir Raitas jau turi 12 savo sąskaitoje, Birutis dabar turi 10 su šito antrojo pataikytų baudos metimu. Paskutinė 3 ketvirčio minutė. 64-63 Šiauliai priekyje 1 taško skirtumu. Ir pražanga puolant. Dar viena. Balašovas 2 pražangos iš eilės ir jau 3 asmeninės.
trūksta jėgos. Trūksta jėgos Pasvalio pieno žvaigždžių komandai. Iš čia ir tokios klaidos ir pražangos statant užtvaras ne pagal taisyklės, naudojant kažkokias gudrybės. Papildomus atramos tarpus ir kitus variantus. O, kaip žemaičio. Labai geras perdavimas Laurynui Birūčiui laiku buvo visiškai laisvas. Viskas buvo idealiai padaryta. Laurynas Birūtis. Susikrimto ir pats, neišnaudojęs tokios geros progos. Jo lab dabar kiekvienas taškas labai svarbus. Lieka Mariga. 16 sekundžių iki trečiojo kėlinio pabaigos. 8 sekundės skiria rungtynių ir atakos laikrodį. Mariga metimas skrieja pro šalį. Zaisloftas nedrįsta šauti pats. Nebuvo tam geros progos. Meta vieną ranką Nikas Zaisloftas ir dabar gali uždaryti kėlinį tolimų metimų. Pataiko Nikas Zaisloftas pirmieji jo rungtynių taškai. Ir pataiko tada, kai nebebuvo jokio spaudimo. Tiesiog reikėjo paleisti tą metimą, nes buvo likusi vieną sekundę iki kėlinio pabaigos. Ir Zaisloftas atsidaro šios dienos rungtynėse su trečiojo kėlinio sirena. Ketvirtasis kėlinys netrukus. Įsigykite premium plovimą ir su ekstra klap kortele gaukite 7 centų litrui nuolaidą degalams. Circle K. Take it easy. Bichy Classic. Tyras. Išgrynintas sidabru. Fly, fly, butterfly. Ride a better in the sky. Feel the wind. Skrydžiai į Aziją, JAV ir Europą. Su Ukrainos avialinijomis. Dojus Agro. Kryptis į ateitį. BetSafe. Lažybos. Kazino. Išaugote pergalių. Restoranuose Charlie Pizza. Pasitikite jas ragaudami naujas pizzas. Su nuolaidomis net iki 66%. Charlie Pizza. Taikliausias pasirinkimas. Kasdieniai mūsų įpročiai keičiasi. Draudimas taip pat. Kompensa. Asmens draudimas su pagalba. Šiauliečiai, na, ir atrodo, čia susirinkę Šiaulių arenoje žiūrovai neturėtų nusivilti tokios rungtynės, kokių ir tikėjomės, turbūt, tai nirtingas, atkaklas ir suneiškia pabaiga. Na, rungtynės tuo yra įdomios, kad Šiauliai, turėdami beveik du kartus didesnę persvarą kovoje dėl šokusių kamolių, neturi persvaros beveik taškose. Ir tai galėčiau paaiškinti tokius, sakyčiau, galbūt fenomenalių dalykų, kad iš žaidėjo, kurio šiandieniniam krepšiniui labai reikia. Šiauliai galbūt ir neturi. Donatas Sabeckis turbūt nėra tas žmogus, kuris susitvarkytų pilnai su ta užduotim. Ir tie puikūs, iš tikrųjų, aukšti žaidėjai, kurie galėtų žymiai būti produktyvesni, daugiau laiko praleidžia, ieškodami, kaip jie galėtų patys susikurti progas, bet tą turėtų padaryti iš žaidėjas. Ačiū Rūtenį, o dabar ketvirtasis lemiamas šių rungtynių kėlinys, o galbūt, na, pamatysime ir pratesimą, negali niekada žinoti. Geras iš tikrųjų buvo Rūtenio Polasko kirtis, nepaisant tos įspūdingos statistikos, kiek ten pas Donatas Abėtskį rezultatyvų perdavimų, 12, bet jie yra ne visi logiški, nes gali būti rezultatyvus perdavimas ir čia prie tritaškio. O Rūtenis Polaskas kalbėjo apie tai, kad turėtų būti maitinami kamuoliais aukštaūgiai. Pirmiausia, Laurynas Birūtis ir dar keletas kitų šiauliečių, kurie iš tikrųjų yra pagrindiniai kozeriai ir pats saugiausias Šiaulių komandos būdas rinkti taškus šios dienos rungtynėse. Bet šiauliečiai ieško sunkesnių ir todėl skirtumas tik tai toks. Jūzas buvo pralindęs pro varžovų gynybą, tačiau nepavyksta pataikyti metimo 69-66. Kelinys prasidėjo Osvaldo Olisevičiaus taiklių tolimų metimų, kaip ir trečiasis beje. Ir po to dvitaškių atsakė Nikas Zaisloftas.
Oi, kaip čia. Hughes'as vagia dar vieną kamulį ir skuba į ataką, bei gauna bloką. Bet kodėl lindo pro kitą pusę? Atrodė, kad paprastesnis variantas mesti iš kitos pusės, kuri buvo nepasiekima Vytautui Šarakauskui. Vytautas Šarakauskas demonstruoja tą sportinį pyktį, kurio mes visi ieškame šios dienos rungtynėse. Dar kartelį šį čia gražus epizodas, kai Hughes'as pavagė kamulį. Ir po to, jeigu būtų metęs kairė ranka, būtų viskas buvo paprasčiau. Na, kad ir prisidengdamas kūnų per kitą krepšio pusę dešinę buvo keletas geresnių variantų, taip, nei šis, kurį pasirinko Trevonas Hughes'as, šiandien perėmės jau 5 kamuolius. O dabar ar tiesiog nesusidarė tarpusavyje šiauliečiai gynyboje ir Balašovas krauna kamuolį iš viršaus. Komanda skiria vienas taškas. 18-asis Balašovo taškas, pats nerezultatyviausias iš Pasvalio pieno žvaigždžių startinio penketo žaidėjų yra Večeslavas Bobrovas su 7 taškais, labai neįprastas vaizdelis. Ir čia dar vienas perdavimas prie tritaškio linijos, dar kartą bando iš toli šiauliai ir netaikliai. Oi, kaip čia greitai viską norėjo padaryti Maniga, kamuolys pasisukinėjo ant lanko ir į krepšį neįkrinta, o po to pats ant savęs pyksta Martynas Varnas, jam asmeninė pražanga. Antano Sireikos veidas kol kas neperskaitomas. Krepšinių rungtynėse pokerio veidą jungęs Antanas Sireika. Nikas Zaislotas. Atrodo, kad įsimėtė šiek tiek pastaruoju metu. Du taiklus metimai, pražanga čia prieš Lauryną Birutį ir Nikas Zaislotas priima labai logišką sprendimą šioje atakoje. Tai galėtų ir turėtų baigtis didžioji dalis šiaulių atakų, bandant maitinti kamuoliais aukštaugius. Nikas Zaislotas bandė maitinti ten Lauryną Birutį. Dabar po netaiklaus Šarakausko metimo Laurynas Birutis nepataiko iš vidutinio nuotolio. Šiauliai turi labai trapų vieno taško pranašumą. Šiaip Laurynas Birutis šiandien meta tik 40% taiklumu, 4 iš 10. Ir du taškai besileidžianti kamuolį numušė Birutis, dar kartelį žiūrim. Taip, besileidžiantis kamuolys buvo pamuštas šitoje situacijoje ir pakartojimo metu nėra jokių abejonių, kad buvo kaip nors kitaip. Kristupas Žemaičiui nepavyksta. 7 iš 15 tritaškių šiandien Šiaulių sąskaitoje. Trevonas Hughes'as. Beveik 3 minutės sužaistos. 5 sekundės atakai. Ir Šarakauskas, gan protinga pražanga, nenorėjo žaisti gynyboje vienas prieš vieną, prieš kur kas taigesnį oponentą. Trečioji asmeninė pražanga. Taip, bet buvo likusias 4 sekundės svečių atakai. Tai irgi klaustukas. Donatas Abetskiai gražina į aikštę, Antanas Sireika. Maniga. Neišsinarpliuje iš dviejų varžovų gniauštų ir čia netaiklus metimas iš tolimos distancijos. Tomas Lekūnas šiandien niekaip neatsidaro, kad turėtų kovoti kamuoliai. Bet vis dar be taškų. Tomas Lekūnas per 10 aikštelėje praleistų minučių. Donatas Sabeckis. Prieš du su Laurynu Birutžiu ir Trevono Hughes'o pražanga. Ketvirtoji asmeninė. Šauktukas, Ausijus turi 4, Hughes'as turi 4, 3 turi Balašovas, Šiaulių komandoje Urbutis turi 4, 3 turi Zaislotas ir Vytautas Šarakauskas. Trevono Hughes'o ketvirtoji pražanga, bet neblogos naujienos Šiaulių komandai. Trevonas Hughes'as yra labai aktyvus, bandydamas perimti kamuolius ir šiandien tų kamuolių perėmė jau 5. Čia ir Gedimino Petrausko nusiteikimas. Irgi neperskaitama veido išaiška. Taip, irgi. Abu treneriai galbūt savo rankovėse dar slepia kokių nors kozerių, kurių jų veidas neišduoda. Laurynas Birutis išveda Šiaulių komandą į priekį. O Trevonas Hughes'as
šiandien jau negalėjo. Toks aktyvus, krepšydamas kamuolį su tomis keturiomis pražangomis baigiant prieš tai. Pradėta minti, Gediminas Petrauskas ten beje buvo perspėtas dėl techninės pražangos. Ir gana tokį suramę veido išišką priėmė šitą perspėjimą, o Zaislavtas didina Šiaulių komandos pranašumą iki trijų taškų. Jis atrado save ir atrado savo metimą. Šiauliai priekyje, varžovai prašo minutės per trukėlės. Viešbutis sanatorija, restoranas ir spa Gradialiai Palangoje. Trokštančius pasimėgauti ramybę, įkvėpti tyro oro gurkšnį ir pasilepinti sveikatinimo procedūromis, kviečiame apsilankyti ir patirti iš svajotų kūno bei sielos poilsio akimirkų sanatorijoje Gradialiai, kuri įsikūrusi vos 300 metrų iki jūros ramioje Palangos vietoje. Puikų žiemos pasiūlymai jūsų kokybiškam poilsiui www.gradialiai.com. Pasirinkdami Gradialiai, jūs pasirenkate savo poilsio puoselėjimą. Gediminas Petrauskas parodė savo tikrai veidą minutės per traukėlės metu. Labai buvo piktas ant savo auklėtinių Gediminas Petrauskas. Pasvalio pieno žvaigždės atsilieka trimis taškais vis dar. Pralaimi lentą Pasvalio pieno žvaigždžių komandos krepšininkai. O Šiaulių ekipa. Tai jie... Turi šiokią tokią persvarą, žengianti paskutinės, galbūt paskutinės šešias minutės šiame mače. Taip, ir dabar jau kiekvienas toks mini spurtas gali pasidaryti lemtingas ir labai svarbus. Pasvalio pieno žvaigždžių komandos atsakymas, Lekūno dar vienas metimas skriejantis pro šalį. Ko gero, ne pats geriausias pasirinkimas yra šis krepšininkas prie tritaškio linijos Pasvalio pieno žvaigždžių ekipai. Sabeckis. Stabtelį. Reikėjo atiduoti kamuolį Biručiui, prie kurio buvo likęs Maniga, bet jis keliauja prie tritaškio linijos esančiam Zaislavtui, kuris siunčia į krepšį. Yra dabar Nikas Zaislavtas, kuris įsišaudo pradedant tuo paskutiniu metimu trečiojo kėlinio pabaigoje sulik sirena. Ir Nikas Zaislavtas po to, man atrodo, neprametė ne vieno Taip. Metimo. Pataikė pirmąjį ir tai buvo viskas, ko reikėjo šiam snaiperiui, kad jis pradėtų jausti metimą. Netiksliu šuviu atsako Pasvalio pieno žvaigždės. Iš tikrųjų, Pasvalio pieno žvaigždės atsako dviem visiškai chaotiškomis, neparuoštomis atakomis, kurios buvo be minties. Ir dabar geroji banga Šiaulių pusėje, 78-70. Mini spurtas pasidarė jau visai netoks ir mini. Komandos gan minkštai žaidė rungtynių pradžią, bet kalbėdamas apie tai, Gediminas Petrauskas, jog šis mačas yra nervingas, galėjo turėti omenyje ir tai, kad pergalė iš tikrųjų, nors to galbūt nesimatė ekipų požiūryje iš pat pradžių, pergalė yra labai brangi ir labai svarbi. Taip. Šiame mače artėjant atkrintamosioms varžyboms, Šiauliai pieno žvaigždės ir Juventus turi po 9 pergalės ir 15 pralaimėjimų ir praktiškai savo tiesioginius konkurentus dėl geresnės pozicijos įveiktų. Dabar laimėjusi šiandien ekipa, o čia minutės pertraukėlė. Išalkote pergalių. Restoranuose Charlie Pizza. Pasitikite jas ragaudami naujas pizzas su nuolaidomis net iki 66%. Charlie Pizza – taikliausias pasirinkimas. Tris kartus daugiau pieno, tris kartus daugiau baltymų. Pieno žvaigždžių graikiškas jogurtas. Vichy Classic – tyras, išgrynintas sidabru. Klasiokai, negalės dalyvauti susitikime. Mane užpylė. Leisau viską su didžiausiais Eurojackpot laimėjimais nuo 10 iki 90 milijonų eurų. Šiauliai įgyja pakankamai solidžią šių rungtynių kontekste persvarą.
ketvirtajam kėliniui persiritus į antrąją pusę. Neptūnas ir Vytautas jau baigė susitikimą 73-65. Ten šventė pergalę aikštelės šeimininkai, Klaipėdos Neptūno krepšininkai ir Vytauto pralaimėjimų serija tęsiasi toliau. Kiekvienas šou turi savo kainą ir gali būti, kad šitą kainą Vytautui bus paskutinė vieta Lietuvos krepšinio lygoje. Na, bet prieš Vilniaus Lietuvos rytą ir Klaipėdos Neptūną gan pajėgius varžovus sužaistos dvejos šiaip jau neblogos rungtynės 8 taškais pralaimėta Neptūnui, ilgai priešintas Lietuvos rytui. Žiūrėsime, kaip bus su komandomis, kurios strikiuojasi žemiau turnyrinėje lentelėje. Vilniaus Lietuvos rytas turi 11 taškų pranašumą ketvirtajame kelinyje prieš Utenos Juventus komandą, o čia Šiaulių pranašumą iki 6, pataikydamas metimą iš vidutinio nuotolio mažina Osvaldas Olisevičius. Taip, Pasvalio pieno žvaigždžių komandai dabar reikia žaisti drausmingai. Šiaulių komandai reikia išnaudoti savo kozirius. Jį tą pabandė padaryti, tačiau Biručio metimas iš vidutinio nuotolio netaiklus. Ir Pasvaliečio atsakymas tolimas metimas iš trijų taškų zonos. Trevonas Hughes'as braukia Šiaulių komandos pranašumą iki trijų taškų. Ką tik buvo 8, liko tik tai 3. Zaisloftas prieš Olisevičių ir perima kamuolį, jis iš tikrųjų labai gudrai tyko ir išnaudojo tokias situacijas jau ne pirmą kartą šios dienos rungtynėse. Nepavyko tik tai nubausti šiauliečių iš karto taiklių tolimų metimų. Šeštasis perimtas kamuolys tiek perdavimų trajektorijose, tiek šiaip bandydamas iškrapšyti kamuolį. Trevonas Hughes'as yra labai aktyvus. Nikas Zaisloftas sužaidė kiek aplaidžiai prieš tai, dabar jo geras prasiveržimas ir šansas mesti dvi baudas. Taip, nusinešė kamuolį link krepšio prisidengdamas korpusu ir ko gero čia mažiausia bėda, kurią galėjo gauti dabar Pasvaliečiai. Nedaug trūko iki taiklaus metimo su pražanga. Du baudos metimus meta Zaisloftas, jo sąskaitoje 10 taškų ir tuščias buvęs iki pat trečiojo kelinio pabaigos. Dabar jis jau pataikė 2 tritaškius iš 4 ir 2 dvitaškius iš 4. Ir dar 3 rezultatyvus perdavimai Zaislauto sąskaitoje. Galimybė pridėti 2 taškus nuo baudų metimo linijos. Pataiko pirmąją baudą Nikas Zaisloftas. Šiame sezone Zaisloftas nėra prametęs baudos metimo. Nė vieno nėra prametęs. Visada, aišku, būna pirmas kartas, bet ne dabar. Plius 5 Šiaulių. 3 minutės ir 27 sekundės. Iki ketvirtojo kėlinio pabaigos Trevonas Hughes'as. Ir čia labai jau nebloga proga pelnyti taškus, bet Arturas Ausijas nepataiko. Nepataiko ir dabar kiekvienas toks epizodas. Iš tikrųjų gali būti labai svarbus. 5 taškai, Sabeckis iš labai toli. 3 taškai, kurie atstato Šiaulių komandos 8 taškų persvarą. 83-75. Ausijas. Ir kokia svarbi atkarpa. Galėjo būti minus 3 po Ausijo taiklaus ir gan paprasto metimo. Dabar gauna dar ir tritaškį Pasvalio pieno žvaigždės. Trevonas Hughes'as atsako netaiklių šuvių iš toli, nelabai kūrybinga ataka, nelabai kūrybiška ataka ir nelabai kūrybingi Pasvalio pieno žvaigždžių žaidėjai jos metu. Arminas Urbutis kitoje aikštelės pusėje didina skirtumą iki dviženklio ir Šiauliai įgyja didžiausią pranašumą šios dienos rungtynėse. Ir panašu, kad štai taip desperatiškai mėgindami gelbėtis staigiais metimais, Pasvaliečiai nelabai turi šansų išsigelbėti. Dabar iš toli pro šalį šauna Balašovas, iki tol pataikė abu tolimus metimus. Dar ir 3 taškai. Evaldas Šaulys ir Šiaulių miesto meras taip pat patenkintas šiuo epizodu. Minutės per traukėlę. Minutės per traukėlę. Skaičiai. Visas mūsų gyvenimas sudarytas iš skaičių. Tikimybės yra stipresnė jėga. Aistra. Jei nerūpi skaičiai, jie dega sirgalių širdis, žaidėjų akis. BetSafe. Lažybos kazino. Rule number one. In flavor we trust. Canes, change your soda. Dojus Agro. Kryptis į ateitį.
88-75, 2 minutės ir 6 sekundės lieka iki ketvirtojo kėlinio pabaigos. Šiaulių komandos tritaškių lietus leidžia šiai komandai įgyti 13 taškų pranašumą ir Pasvalio Pieno žvaigždės ypatingai dabar jau spaudžia laikas. Taip, bet iš tikrųjų galima dar kartą prisiminti Rūtenio Polasko mintis ir sakyti, kad vis dėlto paradoksiškai vyksta šitos rungtynės. Šiaulių komanda, kurios pagrindinis kozeris yra stipresnė ir aukštesnė priekinė linija, kuri metė iki pat šiol daugiau dvitaškių negu varžovai tritaškių, vis dėlto susikrauna savo pranašumą būtent tolimų metimų serijoje ir dabar... Ir dabar tik tai 2 minutės lieka Pasvalio Pieno žvaigždžių komandai sugalvoti kokį nors įsigelbėjimo planą B. Šiaip jau įspūdingas Šiaulių tritaškių pataikymas, 10-18 ir 55% taiklumas. Pražanga Kimui Raitui. Bet pagarba jam už tokią agresyvę gynybą prieš Vesislavą Bobrovą. Girto stipriai per rankas varžovui Kimas Raitas, kad jis net negalėtų pagalvoti apie tai glumetimą ir Vesislavas Bobrovas. Turės susidirbti taškus nuo būdų metimo linijos. Vesislavas Bobrovas žaidžia vienas iš sunkesnių savo sezono rungtynių ir vienas iš blankesnių kol kas. Akivaizdu, jog ta atkarpa, kai buvo iškritęs iš rikiuotės, Vesislavas Bobrovas jam šiek tiek atsiliepė ir galbūt dar nesibaigė netaikli jo pirmoji bauda. Antrąją pataiko Vesislavas Bobrovas, 8-asis jo taškas. Jeigu šiauliečiai iškovos pergalę, o panašu, kad greičiausiai taip turėtų ir nutikti šios nuos rungtynėse, jie įsitvirtins penktoje turnyrinės lentelės vietoje. Iš tikrųjų labai įdomi situacija turnyrinėje lentelėje. Aišku, iki ketvirtos jau ten visiškai kitas divizionas ir nuo Lietkabelio ten komandos savo santykius aiškinasi atskirai, bet būti penktiems visoje šitoje kolonoje yra didžiulis pasiekimas Šiaulių komandai, kuri praėjusį sezoną baigė apskritai iškovojusi, man atrodo, tik 6 pergalės per visą sezoną. Su 10 pergalių šiauliečiai bus dabar penkti, aplenkė Pieno žvaigždės ir Juventusas, jeigu pralaimi Vilniaus Lietuvos Rytui, lieka toje pačioje 7 turnyrinės lentelės vietoje. Galbūt kiek labiau ir pavargo Pasvalio Pieno žvaigždžių komandos lyderiai, nei jų oponentai šiandien. Dėl labai paprastos priežasties labai mažai paramos iš atsarginių krepšininkų sulaukė Pasvalio Pieno žvaigždės, viso labo 6 atsarginių taškai iš 76 Šiaulių komandoje visiškai ir truko labai tiesiog dviejų. Taip, negalėjo rungtyniauti pora svarbių žaidėjų dar Pasvalio Pieno žvaigždžių ekipoje. Šiaulių rotacija buvo kur kas mažiau ribota ir jie sulaukė 22 atsarginių žaidėjų taškų, pakankamai nemažas skirtumas čia, o čia pražanga. Taip, bet jau jinai tokia desperatiška, o šiauliečiams sekasi viskas. Netgi metimai po švilpuko pasiekia tikslą. Osvaldas Olisevičius prasižengė trečiąjį kartą. Patyręs žaidėjas ir žiūrint į jį galima matyti susitaikymą su pralaimėjimu šios dienos rungtynėse. Žiūrint į Sabeckio šypseną, galima nujausti šventinę ir pergalingą nuotaiką šiauliečių veiduose. Viena iš trijų baudų. Šiandien pataikė Donatas Sabeckis, dabar pataiko antrąją, 15 rezultatyvių perdavimų Donato Sabeckio sąskaitoje, jau pagerino savo praėjusios savaitės pasiekimą Donatas Sabeckis iki geriausio sezono pasiekimo, iki Alejandro Hernandeso jau palikusio Dzūkiją rezultatų, trūksta 2 rezultatyvių perdavimų, jeigu labai jau atsipalaiduos Pasvalio Pieno žvaigždės, galbūt ir realus, šiaip bet kokio atveju realus toks variantas, tačiau tai tik maža detalė, svarbiausia šiauliečiams yra šiuo metu tai, kad jie labai užtikrintai sužaidė ketvirtąjį susitikimo kėlinį, sugeba susikrauti labai solidžią persvarą ir paskutinėmis akimirkomis jau nebereikia jaudintis Šiauliuose susirinkusiems ir galiams, tik stebuklas gali išgelbėti Pasvalio Pieno žvaigždės. Bobrovas nepataiko baudos. Ir kaip sakė Vaidas Čepukaitis, pastaruoju metu Šiauliai iš tikrųjų palieka gerą įspūdį. Trečioji jų pergalė iš eilės šiandieną gali netrukus atsitikti. Ir tai bus tikrai viena iš ilgiausių serijų po labai labai ilgos pertraukos. Štai čia Vytautas Šarakauskas įsirašo rezultatyvų perdavimą, o Laurynas Birutis įsirašo efektingą dėjimą į savo sąskaitą 93-77. 30-asis Šiaulių rezultatyvus perdavimas. Ir viskas sugriuvo Pasvalio Pieno žvaigždžių komanda. Kamuolys turėtų likti pasvaliečiams. Taip, pasvaliečiams. Zaisloftas tiesiog su kamuoliu iškrito iš aikštės.
bet komanda skiria jau 16 taškų. Tiesą sakant, jeigu tik tai dabar įsijungėte savo televizorius ir šią transliaciją, ko gero galėtum sakyti, jog tas rezultatas ne visiškai tiksliai atspindi įvykio eigos ir jėgų santykio, kurį mes matėme šios dienos rungtynėse daugiau negu 3 kėlinius. Jau Ignas Fiodorovas gauna pažaisti Pasvalio Pieno žvaigždžių ekipoje. Kelia baltą vėliavą. Gediminas Petrauskas puikiai suprasdamas, jog pergalė šiandien tikėtis labai sunku. 12 taškų skirtumų pralaimi ketvirtąjį kėlinį Pasvalio Pieno žvaigždės. Visi kiti trys kėliniai buvo labai jau apylygiai. 23-21, 22-20 ir 22-22. Tačiau Pasvalio Pieno žvaigždės subyra. Ketvirtajame susitikimo kelinyje Tomas Galeckas atlieka perdavimą Bobrovui. Bobrovas pataiko metimą, ima rinkti taškus Večeslavas Bobrovas rungtynių pabaigoje, tačiau tai jau ypatingos įtakos šių rungtynių rezultatų tikrai neturės. Artimiausias šansas Pasvalio Pieno žvaigždėms atsirevanšuoti šiauliams už šitą pralaimėjimą bus dvikova Pasvalyje Baltijos krepšinio lygos pusfinalyje. Ir ko gero, tai yra tokios dvi komandos, kurių dvikovose labai sunku ką nors prognozuoti iš naujo. Ir kai prasidės rungtynės Pasvalyje ir vėl tie favoritai, kažin, ar bus aiškus, šiandien stipresnė komanda buvo Šiauliai. Pasvalio Pieno žvaigždės sulaukusios visiško Večeslavo Bobrovo pasveikimo, sulaukusios grįžtančio Stepono Bobrausko, tikrai gali pasipriešinti Šiauliams artimiausių metų ir nėra toks jau milžiniškas komandų pajėgumų skirtumas, koks jis yra šių rungtynių ketvirtajame kelinyje. Šansas Šiauliams dar padidinti savo totrukį. Paskutinėms šių rungtynių sekundėms į aikštelę Šiaulių komandos gretose žengė ir Mantvydas Žukauskas, pataikęs du tolimus metimus ir suteikęs labai neblogą paspirtį rungtynių pradžioje Šiauliams. 3 minutės 6 taškai labai efektyvus šiandien Mantvydas Žukauskas ir dabar jis užbaigs rungtynės būdamas aikštelėje plus 17. Šiauliai nusiima kamulį šitą ir dar labiau padidėja šansai, jog šiandien pamatysime 3 ženklį skaičių tablo švieslintėje. Štai čia. 2 taškai ir tik tai 2 taškai, bet trūksta iki 100 taško Šiauliams. Mantvydas Žukauskas, 8 taškai. Dabar jau per 4 maždaug minutės. Birutis labai gražiai išvedė į įmetimo poziciją. Pasvalio Pieno žvaigždžių komanda tiesiog šaudo 3 taškus iš bet kokių padėčių. Ir Šiaulių aistroliai prašo 100. Paskutinė šio mačo ataka priklauso aikštelės šeimininkams. Zaisloftas geras metimas iš toli, kiek per trumpas. Birutis atkovoja kamuolį puolime ir pelno 100 jubiliejinį Šiaulių komandos tašką. Dar lieka sekundė ir 70, tačiau dabar jau nebelieka ir jų. Laurynas Birutis šiandien Šiaulių komandai surinko 18 taškų, atkovojo 9 kamuolius, o naudingiausias buvo Donatas Sabeckis, 29 naudingumo balai, 14 taškų, 16 rezultatyvių perdavimų, 4 perimti kamuoliai, tiesa 5 klaidos ir Šiauliai švenčia triuškinamą pergalę plus 21 po 4 ketvirčių ir pergalė prieš turnyrės ledelės kaimyną principinėje dvikovoje, pergalė su 100 taškų, su geru paskutiniu akordu. Man atrodo, kad Šiauliai šiandien pasiėmė viską, ką norėjo pasiimti. Nepaisant to, kad mūsų švieslentė jiems jau trūksta vieno skaičiaus, tik 10-79 rodo tablo, nors iš tikrųjų yra 179. Taigi Antano Sireikos auklėtiniai tęsė savo pergalių seriją, tęsė savo gerąją bangą ir kyla ir tvirtinasi penktoje turnyrinės lentelės vietoje. Tai, ką atrodė, dar gali padaryti Pasvalio Pieno žvaigždės, turiuomenyje laimėti susitikimą po 3 kelinių. Prie to nepavyko net priartėti ketvirtajame ketvirtyje. Tiesiog nušluoti Pasvalio Pieno žvaigždžių krepšininkai ketvirtajame kelinyje. Šiauliai tolimais metimais, beje, laimi šį susitikimą. Puikiai metė juos 10 iš 19 ir ta lemiama ketvirtojo kelinio atkarpa, kuri leido susikurti 2-ženklį pranašumą, buvo paremta būtent taikliais tolimais metimais. Osvaldas Olisevičius ir jo karštas interviu jūsų dėmesį dabar. Taigi Šiaulių komandos pergalė rezultatus 179, Osvaldas
Olisevičius šalia manęs 18 taškų šis rungtynėse, Osvaldai, na, atrodo, tris kėlinius vyko lygi kova, kas nutiko ketvirtajame? Tiesiog paleidom jų metikus, įmetė labai daug visų tritaškių, to pasakoje pasidarė pranašumą ir nesugebėjom grįžti varžybas. Ar netruko šiandieną, na, atrodo, kad trūko tų žmonių, kurie negali atstovauti komandai, Liso Šošį, taip pat Stepą Paprasko? Jo, aišku, trūksta. Kiekvieno žaidėjo, kuris yra mūsų komandai, trūksta to pačio Stepo, to pačio Šošį. Aišku, būtų Vasošis, gal geriau būtume prieš Birutę apsiginę, neleidė daug te komolių pasimpolime. Trūksta, aišku, labai trūksta šitų dviejų žaidėjų dabar. Kova dėl penktosios vietos tampa dar įnirtingesnė? Jo, tikrai taip. Ačiū, Osvaldai. Sėkmės. Na, o dabar šalia manęs vienas iš rungtynių herojų, Arminas Turbutis, 18 taškų visų pirma, Arminai, su pergalė ir, na, puikios rungtynės, dar viena pergalė Šiaulių arenai, Šiaulių publikai. Ačiū labai. Ja, smagu, kad žmonės susirenka, palaiko mus, o mes rodom rezultatą ir tai visą suburė su Šiauliu. Smagu laimėti. Kas buvo tas lūžio taškas, kas buvo raktas į pergalę šiose rungtynėse? Pasikartosiu tokia klišė, bet komandinis žaidimas. Pataikė kvie žaidėjų reikiamų metų, apsidengėm, kada reikėjo, ypač tas ir lėmė, manau. Trečioji iš eilės pergalė šiemet, na, dar nebuvo tokio, sakykime, tokios serijos. Komanda jau pagaliau įsižaidė, taip žaidžiate, kaip ir norėtumėte, kaip norėjote galbūt sezono pradžioje. Niekad nėra, kad žaisime taip, kaip norime, bet yra daug kur tobulėti. Dabar laukia labai sunkios varžybos, tiesiog mums reikia dirbti ir tobulėti toliau. Dešimtoji jubiliejinė pergalė, penkta vieta. Ar, na, tikėjotės sezono starte, kad atsidursite ten, kur esate dabar po 25 sužaistų rungtynių? Sezonas dar nesibaigė, tai nereikia niekur sustoti ir žiūrėti kažką vertinti, žiūrėsim sezono gale. Ačiū, Arminai, sėkmės. Na, mes keliaujame į trumpą reklamą, po to sugrįšime čia į Šiaulių areną, aptarsime šias rungtynes ir taip pat, kas apskritai šiandieną vyko BCFLKL arenose, taigi niekur nebabėkite, likite su BTV.